belaukiant jiems Kauno Žalgirio ketvirtojo mūšio ir pirmą kartą labas vakaras Eurolyga sako jums iš Kauno Žalgirio arenos. Sveikas ryti. Labas vakaras, Robertai, ir labai smagu, kad po tokios ilgos pertraukos krepšinis grįžta ir į Kauno Žalgirio areną. Pastarąjį kartą čia Eurolyga vyko kovo 3 dieną, kai Kauno Žalgiris vienose iš paskutinių rungtynių prieš koronaviruso pandemijos įsisiautėjimą nugalėjo Maskvos srities Chimki komandą. Ir šiandien, ko gero, tai bus pats esminis faktorius. Nuotaika turi būti kita, triukšmas turi būti kitas, atmosfera bus visai kita, dėl to, kad mes keliamės į miestą, kuris myli krepšinį ir tik tai gali būti taip, kad žiūrovai užtruks, kol visi suspės iš šios dienos rungtynių pradžią, dėl to, kad matyt, dėl karantino, dėl COVID-o patikrinimo įvairiausių procedūrų, kurias reikia atlikti su kiekvienu įeinančiu į areną žmogumi, dabar išsirikiavo beprotiškai ilgos eilės ir visi turbūt tripčioja šalia halės. Taip, ir šiandien Kauno Žalgirio komanda susitinka su viena pergale per pirmąsias trejas rungtynes iškovojose ir viena čempionatų favoritų laikoma Stambulo Anadolu FS ekipa, kuri beje pirmą kartą šiame sezone bus rungtynėse su sirgaliais. Na taip, iš tikrųjų labai intriguojantis mačas. Erginas Atamanas, varžovų vyriausiasis treneris čia. They play very smart. So I like the team because they are young team, they have in some positions young team, but they play with great experience and correct basketball. So I think that Žalgiris team will be one of two surprise team this season in the Euroleague. Erginas Atamanas kalbėjo, kad Žalgiris žaidžia labai paprasta, tačiau labai protinga krepšinį. Ir Žalgiris kai kuriuose pozicijose turi jaunų žaidėjų, bei rungtyniauja teisingai. Tokios buvo Ergino Atamano mintys, kuris šioje eroje su Stambulo Anadolu FS toje sėkmingoje eroje dirba nuo 2017 gruodžio mėnesio. Ir vis jis primena, kad praėjusių metų sezono nutraukimas buvo tiesioginė vagystė, kuri iš esmės atėmė iš Anadolu FS komandos galbūt netgi čempionų titulą. Taip, ir savo pirmajame pilname sezone su Anadolu FS pateko į finalą Erginas Atamanas. Fans in here, you know, it will be much more fans than in the previous three games, which, you know, although it's not the Žalgiris arena as usual, still having so many fans here shows what our fan base is about, and we're looking forward to it. Kaip kalbėjo Martinas Šileris, nebus ta įprastinė Žalgirio arena, kaip ir anksčiau matytas Eurolygos rungtynes, tačiau vis tiek bent jau su tais 5000 pagal neoficialius duomenius žiūrovų Žalgirio arena bus gausiausia šio sezono Eurolygos arena. Tai yra geriausia, ką mes galime turėti šiuo metu ir ko gero reikia pasimėgauti šio vakaro akimirką dėl to, kad nežinia, kiek dar viskas būtent bus taip kaip dabar. Taip, pagal šiuo metu galiojančius Lietuvos vyriausybės leidimus gali stebėti pusę arenos talpos žiūrovų ir čia oficialiai rungtynes gali stebėti 7700 žiūrovų. Šiandieną pilnos pusė arenos nebus, o čia turnyro lentelės čia yra, kurią norisi nusifotografuoti ir matyti visą laiką. Žalgiris yra vienvaldis turnyro lyderis. Vienintelė komanda, kuri nėra patyrusi nė vieno pralaimėjimo. Vakar Fenerbahce čia patyrė pirmąjį savo pralaimėjimą ir paliko Žalgirį pirmoje pozicijoje be konkurencijos. Tiesa, aišku, šiandien Žalgirio laukia vėlgi naujas, irgi pats didžiausias išbandymas kol kas šį sezoną, nepaisant to, kad Anadolu FS komanda pralaimėjo tos porą kartų, nepaisant to, kad tai yra komanda, kurios žaidimas dar nėra taip susiklyjavęs ir viskas automatiškai lengvai, paprastai nesiklosto šiai komandai šio sezono pradžioje. Tai yra komanda, kuria iš esmės trūksta tik tai Šeino Larkino ir kuri vėliau ar anksčiau sugrįš į savo ritmą ir Žalgiriui šiandieną tikrai bus nelengva, ir todėl tie pirmųjų mačių rezultatai gali būti netgi šiek tiek apgaulingi. Taip, mums neveltui buvo parodytas ir Vasilije Mičius, jo rankose yra pagrindinė žaidimo valdymo gijos, buvo parodytas ir Krunoslavas Simonas, taip pat neveltui kroatas žaidžia savo rezultatyviausią karjeros atkarpą ir po pirmųjų trejų Eurolygos rungtynių vidutiniškai renka po 16 taškų. Antrajame ture pralaimėtose rungtynėse Stambulo Fenerbahce klubui jis surinko 24 taškus, buvo arti savo asmeninio karjeros rezultatyvumo ir naudingumo balų rekordo. Rokas Jakubaitis ką tik buvo jūsų ekranuose, jis sužaidė dar vienas savo rekordinės rungtynes, praleidęs aikštelėje beveik 30 minučių. 9 taškai galbūt netiek jau ir daug į Belgrado Sirenos krepšį, Belgrado Sirenos Zvezdos krepšį, tačiau
kur kas daugiau kalbama apie tai, kad Rokas Jokubaitis tiesiog jaučiasi aikštelėje, priiminėja sprendimus aikštelėje ir daro viską aikštelėje ne pagal savo metus ir kuo toliau, tuo jis yra rimtesnis Žalgirio komandos, na, net ne paspirtis, o vienas iš lyderių. Taip, čia mums pristatomas Geoffrey Lovernas, gerojo žaidimo tiek gynyboje, tiek puolime šiandien tikrai reiks. Varžovai priekinėje linijoje gali pasiūlyti du iš esmės skirtingus vidurio puolėjus, vokietį Tiborą Pleisą, kuris gali išplėsti puolimą savo tolimesniais vidutinio nuotolio distancijos metimais, gali pasiūlyti ir Bryantą Dunstoną ir Ginas Atamanas aikštėje, tai jau iš distancijos mažiau atakuojantis, tačiau savo krepšį puikiai saugojantis gynėjas yra net ir du kart pripažintas geriausių Eurolygos gynėjų Bryantas Dunstonas, o čia dvikova, kurią kaip įdomiausia mato Eurolygos rungtynių transliacijos režisieriai Marius Grigonis ir Krunoslavas Simonas. Na, jeigu reiktų išrinkti tas įdomias dvikovas, tikrai tai yra viena labiausiai intriguojančių akistatų aikštėje. Kita vertus, aišku, blogas naujienas Žalgirio stovykloje, jog Garino gavo dar vieną papildomą traumą ir jo sugrįžimas užtruks. Dabar akivaizdu, kad tas sugrįžimas užtruks ilgai ir prieš tokius krepšininkus kaip Krunoslavas Simonas iš esmės Žalgiriui trūksta trečios pozicijos žaidėjo Eurolygos mačiuose. Galbūt lauksim kažkokių nors orkiruočių, o dabar laukiam rungtynių pradžios, kurios visai netrukus turėtų prasidėti ir čia labai senai matyti, labai senai girdėti ir pasilikti Žalgirio arenos ritualai prieš rungtynės.
nežinau, kaip tau, Robertai, bet po 7 mėnesių pertraukos vėl jausti, kad tribūnos yra tūkstančiai sirgalių, yra tiesiog neįtikėtina ir labai malonu ir tas virpuliukas tikrai jaučiasi. Aš manau, kad tai yra vienas iš tų motyvų, kurios Žalgiris šiandien galbūt tikėkime, kad išnaudos ir tai suteiks papildomos energijos žalgiriečiams dėl to, kad jos tikrai reikės. Dar kartą pasikartosim, jog žaidžiam šiandien prieš komandą, kuri per pastarosius porą sezonų demonstravo fantastišką krepšinį. Per vieną iš tų sezonų Anadolu Efes komanda nukeliavo į finalo ketvertą ir ten nedaug trūko. Per praėjusią sezoną galbūt būtų įveikusi ir visą distanciją iki pat čempionų titulo. Tiesiog čempionatas neįvyko ir tai yra iš esmės ta pati komanda, kuri veikia kaip tiesiog užtikrintas organizmas, kurioje viskas vykdavo anksčiau negu pagalvojant, ar ne? Viskas automatiškai, visada sprendimai priimami patys geriausi, kamuolys surasdavo visą laiką patį geriausią situaciją esantį žaidėją ir tai buvo komanda, prieš kurią beveik niekas negalėdavo nieko prieš pastatyti ir čia yra pavyzdys, kaip po ilgos pertraukos žaidėjai tie patys, o komandai žaidimo susiklijuoti reikia iš naujo. Kito 7000 skaičius galbūt trūksta iki paties galingiausio šturmo prieš mačą, prieš varžovus psichologiškai, tačiau ir šita gesmė iš tikrųjų skamba galingai. Martinas Šileris, tarp kitko, tampa vis simpatiškesnių trenerių ir Europoje, Eurohoops interneto svetainė, daug rašantį apie Europos krepšinį, pripažino Martiną Šilerį geriausių trenerių trečiajame Eurolygos raunde. Taip, iš tikrųjų labai smagu, kad Žalgiris tas tris išvykas atlaikė be kluptelėjimų ir dabar turi tris pergalę savo sąskaitoje, dar vienas labai sudėtingas išbandymas. Bet jeigu kalbėsime apie Stambulo Anadolu Efes, tarp sezonių vienas pokytis komandoje nebeliko puolimą praplėsti galinčio sunkio krašto puolėjo Aleko Peterso, kuris sujungė jėgas Vitorijoje su Roku Giedraičiu ir Tadu Sedekerskiu. Čia ir tarpusavio rungtynių rezultatai 9 Žalgirio pergalės ir 7 pralaimėjimai. O toliau kalbant apie Anadolu Efes sezono pradžią, daug kortų sujaukė ne tik Šeino Larkino traumą, amerikietis prie komandos prisijungs veikiausiai šeštajame ture, kai Anadolu Efes rungtyniaus su Olympiakos ekipa. Daug kortų sujaukė ir komandoje prasiautęs koronavirusas, kuriuo užsikrėtė dalis komandos žaidėjų per draugišką Gloria Cup turnyrą Antalijoje rugsėjo pirmoje pusėje. Ir kaip pats kalbėjo Vasilija Micičius, koronavirusas, Šeino Larkino neturėjimas, neleidžia komandai gerai pradėti sezoną. Komanda pralaimėjo pirmose dviejose turuose, nusileista Sankt Peterburgo Zenit komandai, nusileista ir savo amžinėms varžoms Stambulo Fenerbahce klubui ir tik trečiajame ture nugalėtas Eurolygos outsideris Berlyno Alba. Čia kaip Geoffrey Lavernas mėgaujasi Eurolygos himnu ir tuo jo gali rungtyniauti Eurolygos rungtynės. Taip, bet nepaisant tų pralaimėjimų šiandieną, iš tikrųjų Žalgirio laukia tikrai rimtas iššūkis, taip jeigu žiūrėtumėm į statistiką, nepaisant to, kad labai prastai atakavo palyginus su savo vidurkiais Anadolu Efes komanda pirmose dviejose Eurolygos rungtynėse, tai vis dar išlieka viena iš efektyviausiai atakuojančių ir kūrybingiausiai žaidžiančių komandų, jinai pagal šį rodiklį yra antra Eurolygoje. Žalgiris, tarp kitko, kalbant apie puolimo efektyvumą, yra net ketvirtas, o pagal puolimo ir gynybos balansą šiandien susitinka dvi komandos iš Eurolygos viršaus kol kas. Geriausia yra Barcelona, Anadolu komanda su Žalgiriu yra antroje ir trečioje vietoje, taigi šiandieną tikrai bus labai įdomi dvikova. Silpnybė varžovų, ką jie labai blogai daro kol kas šio sezono pradžioje, yra
Labai tragiška kova dėl atšokusių kamuolių. Žalgiris, tarp kitko, yra efektyviausiai kovojanti dėl atšokusių kamuolių komanda Eurolygoje kartu su Sankt Peterburgo Zenitu, o Anadolu Efes komanda užima paskutinę vietą ir štai čia kaip išmušamas kamuolys. Iš esmės, Žofri Lavernas net nespėjo prie jo prisiliesti. Ir čia dar vienas puikus įrodymas, kokia yra iš tikrųjų galinga priekinė linija Anadolu Efes komandai, kai tu turi ir Singletoną, ir Bryantą Dunstoną. Tiesa, ne Dunstonas aikštėje pradėjo rungtynės starto penkite, o vokietis Tiboras Pleisas. Singletonas praplėsti pūlymą, galintis amerikietis. Šiai iš šio kamuolį, Geizas pradėjo šitą perimtą kamuolį, užbaigė darbą Žofri Lovernas, tačiau Žalgiris komandinių žaidimų apsigina. Ir kol kas 0-0, Žalgirio penketas tas pats standartinis, niekas šitame fronte nesikeičia. Taip, dvikovoje Belgrade nežibėjo Tomas Vokupas, tačiau yra pranešimų, kad ir šiek tiek problemų su savo keliu turėjo Vokupas. Geizas, jų taškų zonas pataiko Geizas ir man atrodo, kad tai yra pirmas mačas šį sezoną Eurolygoje, kada Geizas tritaškų atsidaro iš karto. Belgrade jis pataikė du tolimus metimus iš keturių, bet pirmuosius du prametė. Robertai, aš tau tokį faktą pasakysiu, čia yra pirmos Eurolygos rungtynės, kai per pirmąsias penkias minutės Žalgiris pataiko tritaškį. Šį sezoną? Taip. Oho. Na, nežinau, reikia čia kažkaip tai atšvesti šitą dalyką, bet dabar labai rimta kova dėl kamuolio ir atrodo, kad prireiks pirmojo ginčio. Taip, Žalgirio puolimo reitingas per pirmąsias penkias minutes Eurolygoje po pirmųjų trijų turų yra blogiausias, jeigu rungtynės skirstytumėme penkių minučių intervalais. Kitaip tariant, Žalgiriui vis prireikdavo laiko įsibėgėti, bet taip. Man atrodo, kad šiandien nėra kaip miegoti dėl to, kad Žalgiris pirmą kartą, tik tai ketvirtajame Eurolygos ture, rungtynės pradeda namuose. Ir čia jau, man atrodo, viskas prasideda nuo pirmos. Akimirkas. Kita medalio pusė, jeigu tu neįsibėgėsi gerai, tokia komanda kaip Anadolu Efes gali pati pirmą startuoti šiose greičio lenktynėse ir nuskubėti į priekį, o įpavyti tokią komandą kaip Anadolu Efes, kuri turi tokius žaidėjus kaip Micičių, kaip Simona, kaip ir Rodrigo Bobuai, yra labai sunku. Įdomu, kad Vasturija laimėjo tarsi šitą ginčą iššokdamas greičiau ir pamuždamas kamuolį, tačiau vis tiek kamuolys lieka Anadolu rankose. Čia Rodrigas Babua, puikus kamulio driblingas, sutraukė prie savęs kelis varžovų gynėjus ir Tiboras Pleisas tokiu elegantišku dėjimu iš viršaus atidaro ir savo komandos taškų sąskaitą. Tiboras Pleisas sužaidė savo sėkmingiausias rungtynes toje pergalėje prieš Berlyno Albą, kurioje Anadolu Efes komanda, man atrodo, šiek tiek apsišaudė, pasibandė ir galbūt net pajuto žaidimo ritmą ir Tiboras Pleisas buvo nesustabdomas tose rungtynėse. Na, ir tai visa Anadolu Efes priekinė linija buvo sunkiai sustabdoma prieš Berlyno Albą ir Erginas Atamanas dviračio neišradinėjo, suprato, kad neturi daug kilogramų ir fizinės jėgos Berlyno klubas, todėl visa pajungė savo komandos priekinės linijos pajėgumą. Šiaip Pleiso ir Micičiaus tandemas kol kas yra vienas iš geriausiai veikiančių šį sezoną, o čia dar trys taškai. Jeigu anksčiau tritaškių nebuvo per pirmąsias penkias minutes, tai dabar turime jau du. Marius Grigonis, taip. Prideda antrąjį ir galbūt tai nepabaiga, kol kas solidi pradžia atakuojant iš tolimų distancijų. 6-2 Žalgiris priekyje, o baigiant kalba apie Tiborą Pleisą ir gynėjus, tai Vasilija Mičičius Tiborui Pleisui jau yra atlikęs 7 rezultatyvius perdavimus ir tai yra vienas iš geriausių tandemų pagal šį rodiklį Eurolygoje. Geresnis yra tik tai Malcolmo Delaney ir Kailo Hainso duetas iš Olimpijos. Ir kaip rungtynių pradžioje Žalgiris bando iškrapšyti kiekvieną kamuolį ir būtent po tų perimtų kamuolių Žalgiris ir gali pirmauti pačioje rungtynių pradžioje. Vasilija Micičius atmeta kamuolį atgal, jis gražiai suvaikšto palei tritaškio liniją, viskas idealiai iki tikro paruošto metimo ir tą paruoštą metimą atlieka be klaidų. Rodrigas Bebuo. Ir jis yra vienintelis kol kas žaidėjas varžovo komandoje, kuris renka taškus. Taip, ir ką kalbėjo Martinas Šileris, Anadolu Efes komanda turi elitinį Eurolygoje kamuolio judėjimą ir mes puikiai matėme tuos praktinius pavyzdžius. Grigonis ir labai geras perdavimas ir man atrodo, kad labai tiksliai įvertino situaciją, Žofri Lovernas nenusileidęs ant žemės užbaigė šitą ataką. Na, tokie parašiutai į baudos aikštelę ir jų neapgynimas gali priversti Atamano anksčiau laiko nuo suolo pakelti Bryantą Dunstoną, kuris yra tikrai geresnis savo krepšio saugotojas negu Tiboras Pleisas. Bryantas Dunstonas, aš nežinau, gal jisai turi kokių nors sveikatos problemų, nes su Berlyno Alba jis buvo labai efektyvus, bet žaidė tik 12 minučių. Ir, na, pamatysim, aišku, šiandieną mes jį aikštelėje bet kuriuo atveju, bet per tas 12 minučių Dunstonas į Albos
krepšį, ritino 13 taškų, išrašė 3 blokus ir atkovojo dar keletą kamolių. Akivaizdu, kad sportinė forma tarsi ir nešlubuoja. Apskritai, jis po 16 minučių šiame sezone rungtyniauja, o čia kaip nesugraibo kamolio dabar Nigelas Hayes'as. Tarsi gaudydamas kamuolį jau galvojo apie kitą žingsnį, kurį darys pagavęs. Ir va taip, viskas pasibaigė šitame epizode. Apmaudi klaida, priverčianti atsidūsti Žalgirio komandos gerbėjus. 8-5. Koks varžovų dėmesys Mariui Grigoniui, taip akimirką paliko Krisas Singletonas laisvą Nigelą Hayes'ą. Jis būtų turėjęs progą atakuoti. Vadinasi, ir ant Hayes'o yra sudėliota dalis rizikos akcentų čia. Pražaga polime. Hayes'as iš tikrųjų yra ta žaidėjas, ant kurio kol kas beveik visi Žalgirio varžovai rizikuoja, nes tą leidžia jo statistika kol kas. Kol jis nepaneigė šitų dalykų, tol turbūt taip jie ir darys, bet kita vertus, ta pati statistika sako, kad su Hayes'u Žalgiris visai neprastai ginasi. Taip, iš tikrųjų, ką turi Hayes'as, tai gera gynyba, net jeigu ir jam nesiseka puolimas, treneriai kaip Šarūnas Jasikevičius ar Martinas Šileris jį toliau laikys aikštėje, nes jis ginasi puikiai. O tritaškai tikrai gali atsirišti, nes Hayes'as juos yra įrodęs, kad gali pataikyti ne po vieną ar ne po du per rungtynes. Ir atkaklumo kol kas jisai nestokoja. Hayes'as yra krepšininkas, kuris išmeta daugiausiai metimų Kauno Žalgiryje po Mariaus Grigonio. Tai čia Hayes'o metimas 10-5, viskas tvarkoje ir netrodo, jog krepšininkas nepasitikėtų savo jėgomis. Pirmieji metimai skrie taikliai į varžovų krepšį. Iš tikrųjų labai geras ženklas, labai didelis rezervas, kurio Žalgirį nuolat pritrūkdavo, o štai šiam vyrukui, man atrodo, kažkaip reikia suteikti mažiau laisvės, nei jis turi šios nuo rungtynių pradžioje. Marius Grigonis pristabdo jį Andersonas, dar vienas reidas iš naujo labai sudėtingoje situacijoje, tačiau ją išgelbėja. Žalgirio komandos vidurio puolėjas, Žofri Lovernas priverčia prasižengti. Taip, iš vieno taško žiūrint atrodė, kad ir perdavimas prašėsi į baudos aikštelę, bet ten, aš įsivaizduoju, buvo sunku tiesiog paprasčiausiai iškišti kamuolį Mariui Grigoniui. O čia keitimas, kurio visi laukia vietoj Styvovo studijos, Rokas Jokubaitis, ir dabar reikia tikėtis energijos pliūpsnio aikštėje. Ir jūs girdėjote, kaip sureagavo į Roko pasirodymo aikštelėje Žalgirio arena. Na ir jau nieko nebeturėtų stebinti, jog Rokas Jokubaitis yra vienas iš Žalgirio komandos netgi ir lyderių, bei tų žaidėjų, kuris įneša daug naudos į komandos žaidimą. Čia Vokupas įsiveržė į baudos aikštelę, taškų nėra. Tai buvo nebloga proga, Hayes'as drąsiai iš... Dar vienas tritaškis. Neįtikėtinai šiandien šaudo iš toli. Nigelas Hayes'as pataiko dar vieną tritaškį ir Žalgiris priekyje 13-5 sužaidus pusę pirmojo ketvirčio mače su Anadolu. Iki šių rungtynių buvo pataikęs 4 iš 15, šiandien 2 iš 2, tokia Hayes'o statistika. O čia jau nieko nebebuvo galima padaryti prieš Tiburo Pleiso įsibėgėjimą. Varžovai atsako tuo, ką labiausiai mėgsta Žalgiris. 2-2 ir už nugaros. Labai toli liko Žofri Lovernas. Tik taip palidėjo žvilgsniu šitą varžovo metimą. Čia reikėjo pagalbos gynyboje. Rokas Jokubaitis iš vidutinio nuotolio atakuoja. Situacija puiki. Nigelas Hayes'as dar kartą atsikovoja kamuolį. Ir kaip gerai jaučia situacija dabar atrodė. Jau net ir varžovams atrodė, kad atmes kamuolį atgal, išeis iš baudos aikštelės ir pajautęs tą pasirodymą. Dabar Hayes'as išprovokuoja pražangą ir mes du baudos metimus. Sakyčiau, kad geriausia Hayes'o atkarpa Žalgirio polime per visą šį sezoną kol kas ir pirmoji minutės pertraukėlė. Taip, Hayes'o sąskaitoje 8 taškai, 13 naudingumo balų ir tiesiog puikus pataikymas kol kas iš distancijos. Ir apskritai, Žalgiris ne tik džiugina gerų pataikymų, bet ir gera kova dėl atšokusių kamuolių. Fighting against inequality. United, standing against racism. Determined. Confronting intolerance. Stronger, rejecting discrimination of any kind. We say, not in our world. We stand for justice. For civil rights. We stand for equality. For peace. For freedom. We stand for inclusion. Into the idea of settling for anything less. We say, not in our world. Ir čia dar kartą galite pasigražėti Nigelo Hayes'o žaidimo epizodai. Šiandien Žalgirio komandos ketvirtasis numeris pagal poziciją jau yra surinkęs 8 taškus, pataikė 2 taškį, 2 tritaškus ir taip pat yra perėmęs 2 kamolius, bei jo sąskaitoje 13 naudingumo balų. Ir būtent juo ir kvėpuoja kol kas Žalgirio komandos puolimas. Toks įspūdis, kad iš tikrųjų varžovai buvo pasiruošę rizikuoti ties juo ir tuo Žalgiris šiandien pasinaudoja. Taigi dabar
turėtų atsirasti ir naujų variantų, o Heizas stoja prie baudų metimų linijos. Šiaip Žalgirio komandos puolimas kol kas visai smagus, būtent Heizo pastangomis, daug erdvės ir galimybių, gynyboje sudėtingiau. Dar vienas labai įdomus statistinis rodiklis. Šiandien Žalgiris, jau kalbėjome, laimi kovą dėl atšokusių kamuolių, bet Žalgiris puolime jau yra nusigriebęs 4 kamuolius. Varžovai tą padarė 2 kartus ir iš viso Stambulo Anadolu Efes yra atsikovojusi 3 kamuolius, bei pataikiusi tik 1 tritaškį iš 5. Na taip, kol kas šio sezono pradžioje su kamuoliais Anadolu komanda turi problemų. Nu, čia Vasilija Micičius tarp sezonių ir šukuoseną kiek pakeitęs, tačiau savo įpročių nekeičia ir toliau patikimai vadovauja komandos žaidimui. Įstringa tik 3 taškai Micičiaus arsenale šiame sezone. Apskritai su pataikymu kol kas neblizga Vasilija Micičius. Paskutinėse rungtynėse prieš Albą atliko 2-dublį, bet irgi norint surinkti tą 2-ženklį taškų skaičių paleido labai daug metimų. Aišku, kad jis žaidžia daug ir meta galbūt netgi daugiau dėl to, kad trūksta Anadolu komandai Šeino Larkino. Adriano Mormono taip laisvo palikti tikrai negalima. Čia Tiboras Pleisas iš distancijos rizikuoti prieš kažką reikia Anadolu FS komandoje, o Pleisas viena iš kandidatūrų. Pražanga Volkupui. Na, dabar, man atrodo, Žalgiris apsigynė taip, kaip norėjo ir privertė varžovus mesti tikrai ne patį geriausią padaryti ne patį geriausią savo atakos finišą. Tačiau gaila jau nepavyko nusimti šito kamuolio. Vasilija Micičius štai čia. Štai yra įprastas Vasilija Micičiaus žaidimas, pritraukiama gynyba ir puikiai iškišamas kamuolys komandos aukštaūgiui, šiuo atveju Tiborui Pleisui. Taip, ir dar vienas toks epizodas leidžia sumažinti Anadolu komandą. Skirtumai iki 5. Heizas užtringa varydamas į kamuolio ir vėliau klaida. Atiduoda tiesiai Andersonui į rankas. Andersonas pajuto šitą momentą ir iš karto sureagavo. Aišku, būtų gerai, jog varžovai nepajaučia tos bangos. Žalgiris puolė lengvai ir stabdė Anadolu Efes čia. Ir Micičius nepataiko. Visai neblogai jam trukdė Volkupas. Iš tikrųjų, nuo šios dvikovos daug priklauso. Nuo to, kaip seksis stabdyti Micičių, labai daug priklauso. Ir ko gero, dar svarbiau yra ne tiek jam neleisti sumesti daug taškų, bet neleisti jam suteikti komandai to laisvumo, pajausti to atsipalaidavusio puolimo, kuriame sustabdyti po to Anadolu komandą yra labai sudėtinga. Rodikas Babua. Bandė prasimesti kamuolį, nepavyko ir labai gerai Žalgiris sureaguoja į šitą epizodą greita ataka. Ir gera gynyba leidžia tau rinkti lengvus taškus. Heizas, ką jis išdarinėja rungtynių pirmajame ketvirtyje? Tokių lengvų taškų apskritai Žalgiris šį sezoną kol kas neturi labai daug. Ir Heizas žaidžia fantastišką rungtynių pradžią. 8 taškai, 100% pataikymas. 11 taškų. Taip, atsiprašau, net nespėjo statistikos protokole užpildyti jo rodiklių, o Lukui Lekavičiui, matai? Taip. 170-osios rungtynės. Lukas sužaidė fantastišką mačą Belgrade. Aš manau, kad be Luko Lekavičius vargu ar būtum ištraukę pergalę ten. Taip, Lukas sužaidė tikrai puikias rungtynės. Jį ir Roką Jokubaitį galima girti už tas geras atkarpas. Čia Kunoslavas Simonas sugrįžęs į aikštę. Iš karto imasi darbų, taip. Iš karto imasi darbų, atsiduria prie Roko Jokubaičio ir iš karto išnaudoja savo ūgio pranašumą. O Erginas Atamanas savo 5 prieš tai pakeitęs Rodrigą Bobuą, dabar keičia ir Tiboro Pleisą, leidžia Bryantą Dunstoną. Nori daugiau fiziškumo savo 5 Erginas Atamanas, nori ir geresnės kovos dėl kamuolio ir dabar visi šie 5 vyrukai tą atletiškumą, tą fizinę jėgą gali pasiūlyti. Na taip, šiandieną bus rungtynės, oho, pataiko ir baudos metimo Kronoslavas Simonas, vienas iš stabiliausių žaidėjų Anadolu Efes komandoje šio sezono starte. Ir rezultatyviausias, kaip tu sakei, 16 taškų ir labai taikliai atakuojantis iš visų distancijų iš žaidimo, jo pataikymas 60% kol kas per pirmosius 3 mačius, kuriuose šiaip jau Anadolu komanda neblizgėjo. O va šitas Roko Jokubaičio metimas jau atrodo toks... Aš kažkur tai jau mačiau. Taip. Vieną kartą ir antrą kartą ir trečią kartą. Aš jį irgi mačiau nuo nacionalinės krepšinio lygos laikų. Tas metimas po driblingo puikiai atidirbęs, kaip mėgstama sakyti, šį žaidimo epizodą. Čia Bryantas Dunstonas, Rokas Jokubaitis prasižengti jau tiesiog ten nebenorėjo. Nenorėjo matyti 2 taškų ir dar baudos metimo.
Šiaip turi Žalgiris problemų, stabdydamas Anadolo komandos atakas per pastarąjį atkarpą labai lengvai svečiai renka taškus. Gerai, kad to kamulio nepaėmė Bryantas Dansonas. Lekavičius visiškai laisvas, iš toli 3 taškai, 21-14. Bet mes gražėjomės, kaip kamuolys gražiai vaikšto palei 3-taškų liniją Anadolu komandos polime, bet lygiai taip pat gražiai jis suvaikšto dabar ir Žalgirio polime. Ir Žalgiris kol kas pirmauja būtent nuostabiu polimu. Gynyboje kol kas pasigirti galbūt ir nelabai yra ko, ir toks įspūdis, kad Anadolu komanda visai neturi dabar problemų rinkdama taškus. Tik tai tai, kad Žalgiris atsako į varžovų metimus. Žalgiris kol kas yra, kaip matėte, ką tik ekranuose realizavęs visus 4 tolimus metimus Anadolu ir toliau pataikė tik 1 iš 5 Jokubaitis. Apsuka ratą ir toliau ieško geresnės situacijos metimų ir pražanga. Pražanga Kronislavui Simonui ir ji yra ketvirtoji. Anadolu komandinė šitame ketvirtyje, tiesa, ir liko iki jo pabaigos, jau tik 44 sekundės. Kalbant apie pražangas, turėjo reaguoti ir Erginas Atamanas į vieną aspektą. Krisas Singletonas turi 2 asmeninės, dėl to matėme tą galbūt kiek ankstyvesnį nei įprastą keitimą, kai Moermanas pasirodė ant parketo. Ir toliau prancūzas užima sunkiojo krašto puolėjo poziciją. Jakubaitis, atakos laikas artėja prie pabaigos, perdavimas į baudos aikštelę Rubitui, čia jo ir Dunstono dvikova. Iš tikrųjų, perdavimas nebuvo labai geras ir viską turėjo padaryti pats Augustinas Rubitas, tačiau mes jau irgi ne pirmą kartą matome, kad jis gali susikurti progas net ir pats, tiesiog žaidimas vienas prieš vieną. Taip, gerą tą puskablį turi Augustinas Rubitas ir Bryantas Dunstonas, nors ir labai geras elitinis gynėjas, nieko nepadarė. Mitičius iš 3 taškų zonos neturėtų būti taiklus metimas, taip atrodė pagal trajektoriją. Ir pagal skaičius Eurolygoje. Ir šansas Žalgiriui užbaigti šį kelnį. Puikus perdavimas. Žalgirio komandos pabaiga pirmajame ketvirtyje. Fantastiškas Žalgirio kelinys polime. Pats geriausias kelinys šiame sezone leidžia įgyti 9 taškų persvarą prieš Anadolu komandą. Fantastika. Paguldė dabar Vasilija Mitičių. Lukas Lekavičius dar kartelė. Op. Tarp kojų. Tai yra. Ir vėl tas pats tandemas. Lekavičius, Jokubaitis, kas prideda energijos, kas prideda Žalgiriui naujo gūsio. Tu tą laurų maišelį pasiėmėjai šiandien ar ne? Įsidėjo pilną tašą, kaip sakoma. Žalgirį ir Anadolu Efes, ir kai matome dabartinę statistiką, atrodo, kad komandos būtų apsimainiusios savo vietomis, nes kol kas Kauno Žalgiris perima daugiau kamuolių, Kauno Žalgiris naudojasi geriau varžovų klaidomis ir Kauno Žalgiris renka daugiau taškų greitajame krepšinėje, kuris atrodo yra įprastas Erkino Atamano treniruojamam Anadolu Efes klubui pastaruosius kelis sezonus. Žalgiris po varžovų klaidų yra pelnęs 10 taškų, Anadolu Efes po Žalgirio klaidų 0. Greitajame puolime Žalgiris surinko 7 taškus, Anadolu Efes 0. Neįtikėtinas iš tikrųjų Žalgirio komandos puolimas, sunku kai jį ko gero ir pamatuoti tais visais skaičiais, kuriuos ką tik tu išvardinai, bet ko gero viską geriausiai ilistravo ta paskutinioji ataka. Žalgiris turėjo jai 4 sekundės ir jūs patys matėte ir emocijas ir viską, kaip jinai buvo išpildyta. 25-16 ir Žalgiris pradeda antrąjį kėlinį gynyboje.
Čia Krunoslavas Simonas, vienas iš pačių taikliausių tritaškių metikų ne tik savo komandoje, bet ir Eurolygoje. Toliau demonstruoja savo rankos taiklumą. Pataikytas 11-asis Simono tritaškis šiame sezone Eurolygoje iš 18. Akivaizdu, kad Kauno Žalgiris, kad ir kaip šiandieną atakuotų, net jeigu žaistų visus keturis kelnius, taip kaip žaidžia dabar, jis tiek šiandieną susitinka Žalgiris su komanda, kuri nepasiduos iki pat pabaigos ir kausis iki pat pabaigos šiandieną. Šiandieną, man atrodo, bus mūšis tokio, kokio mes dar šį sezoną nematėme. Žinai, jeigu sustosi net akimirkai prieš Anadolu Efes, gali per 2 minutės gauti 13 taškų į savo krepšį. Ir tada žiūrėk, kad tavo skirtumo nebelieka. Čia Rodrigas Bobua rūpinasi, kad skirtumas tarp komandų mažėtų. 5-asis prancūzo taškas. Ir jis jau atliko 3 rezultatyvius perdavimus. Tikrai yra labai svarbus ir... Čia pražanga Krunoslavui Simonui nesugaudė Artūro Milaknio, labai jau jautriai reagavo į kiekvieną Milaknio judesį. Taip, mes žarstome pagirą Žalgirio polimui, bet reikia pagirti ir gynybą, nuo jos ir prasidėjo tos greitos atakos, nuo jos ir prasidėjo tos papildomos progos, renkant taškus, bei dar gera kova dėl atšokusių kamulių. 8-6 jie Žalgiris laimi polime, 4-3 Žalgiris daugiau kamulių atsikovojas nei varžovai. Labai gera buvo užtvara, dabar Gebino ir Lukas pasinaudoja praktiškai laisvų koridoriumi, jiems nieko nebereikėjo daugiau daryti. Ir būtent ketvirtą Micičius atsimušė kaip į sieną. Šitas žaidimas užtvaromis buvo labai svarbus ir dvikovoje Belgrade su Cervena Zvezda. O čia geras kamulio judėjimas. Taip, iš tikrųjų apsiginti Žalgiriui šiandieną yra sudėtingiau negu užpulti. Iš kart ten Bryantui Dunstonui gavus kamulį sutraukiama gynyba. Ir Dunstonas reaguoja, kaip juda Žalgirio žaidėjai besigindami nuo Anadolu Efes atakos. 30-23, Rokas Jakubaitis prieš jį Simonas. Į baudos aikštelę gana rizikingas perdavimas, gaila, kad nepavyksta jo išnaudoti. Perdavimas tai praėjo, po to jau sudėlsi akimirką, o akimirką Eurolygoje, ypač žaidžiant prieš tokią komandą kaip prieš Anadolu, daug ką reiškia. Perdavimas į kitą takos kraštą, Mormono ir Milaknio dvikovo dabar. Simonas prieš Roką Jokubaitį, atrodo Jokubaitis lieki kamuolį, taip. Jakubaitis, trūkčiantis. Oi, koks gražus perdavimas. Taip, tarsi prašėsi žingsnis į priekį, bet padarė žingsnį atgal. Augustinas Trupitas jam tinka ir taip. Svarbiausia, kad du taškai. Čia dar kartelį šitas epizodas, bet vėl Rokas Jakubaitis, kaip perskaito situaciją ir kaip sukuria progą savo komandos draugui. Tiesiog gražu žiūrėti į tą naują Roko versiją, kurią matome šio sezono metu dar prieš pusę metų, prieš 7 mėnesius, kai Žalgiris baigė praėjusį sezoną, vėlgi pasikartosime. Jakubaitis kildavo nuo suolo tik tada, kai rezultatas jau būdavo aiškus. Dunstonas, kiek toliau nuo krepšio gauno kamuolį, Jakubaitis nebenorėjo nieko daryti. Nes nieko ir nebebuvo galima padaryti, nebent užsidirbti pražangą, kuri vargu ar būtų sustabdžiusi iš tai tokį tanką. Na, čia kaip prieš traukinį su plastikinė šakutė, tikrai nieko. Martinas Gebinas, čia pražanga. Bet kokia buvo dabar aktyvi Anadolu gynyba, net sunku buvo Gebinui atiduoti kamuolį kam nors. Na taip, kai aikštėje yra Bryantas Dunstonas, daugiau žaidimo į Žalgirio baudos aikštelę, su Tiboru Pleisu vėlgi plečiamas polimas, Tiboras Pleisas yra provokuojamas metimams iš distancijos, su Dunstonu yra kitaip. O ant parkieto pasirodo Marius Grigonis, jis keičia savo atkarpą vėl puikiai sužaidus į Roką Jakubaitį. Taip, ir Marius Grigonį reikėtų šiandieną to gerojo, kurį mes matėme užtikrintai atakuojantį varžovo krepšį per pirmosius du susitikimus. Praėjusiuose rungtynėse jam šiek tiek sekėsi prašiau, bet jis vis tiek vienas iš Kauno Žalgirio komandos lyderių, kurių reikia visame gražume, ypač tokiose mačiuose kaip šį vakarą 32-25. Krunoslavas Simonas. Gerai, kad ten nebuvo jam visiškai suteikta erdvė atakuoti. 4 sekundės, 3 Micičius į kitą kraštą. Dar spėja suvaikščyti kamuolys ir iki Adriano Moermano. Ir čia paskutinė atakai skirto laiko sekundė. Adrianas Moermanas pataiko iš 3 taškų zonos. Varžovų tolimi metimai kol kas 3 iš 8 pasiekė tikslą. Čia Žalgiris net ir taip fantastiškai atakuodamas iš toli kol kas... Bet turi tik tai 4 taškų persvarą. 32-28. Milaknis. Nepavyko jam ten iš karto atakuoti po užtvaro. Situacija nebuvo palankyt. Bet 3 sekundės lieka iki Žalgirio atakos pabaigos. Grigonis. Rubitui reikia atakuoti.
Rubitas suspėjo išmesti visai neblogą metimą. Gaila, kad kamuolys nepasiekia tikslo ir iš karto seka greita Anadolu ataka. Moermanas, nuo lentos. Šypsusi ironiškai pats, man atrodo, dabar jam čia net kiek pasiseka, bet tai yra trys taškai ir viskas. Ir komandas skiria vos vienas, 32-31, viską reikia pradėti iš naujo. Ir čia yra Anadolu etas galybė, šiame penkite tik Bryantas Dunstonas nemeta iš distancijos, visi kiti yra puikūs arba neblogi metikai. Rubitas pabando savo laimę antrą kartą, nepavyko, tačiau Žalgiris atsikovojo kamuolį, pašokdina ramiai Grunoslavas Simona. Bet kaip Simonas reaguoja į tą pirmą judesį, prašoka Artūrą Milaknį ir ne pirmą kartą šios dienos rungtynėse tai įvyksta. Artūras Milaknis pataiko antrą tolimą metimą iš eilės šios dienos rungtynėse, tai taip pat geras ženklas, nes Belgrade iš viso vieną kartą tik metė iš toli ir tą patį pro šalį Artūras Milaknis, nors šiaip šitame sezone kol kas į savo progas išnaudoja gerai ir jų turi ne tiek jau ir mažai. Koja čia liestas kamuolys. Jeigu Anadolu Efes per pirmąjį kėlinį pataikė tik vieną tritaškį, tai per antrojo kėlinio pirmoje pusėje realizavo tris nemalonus signalas. Žalgiris pataikęs pirmosius keturis, išmetęs kitus keturis, pataikė dar du. Žeizas grįžta į aikštį. Moermanas ir toliau bombarduoja Kauno Žalgirio komandos krepšį tritaškais, bet jau, man atrodo, tas antras nelabai turėjo kristi, tai šitas jau labai toli nuo tikslo. Ir atrado savo polimo lyderį, būtent prancūzų asmenyje, Anadolu Efes, jos atskaitoje 8 taškai, na, vieno iš dviejų prancūzų, kalbu apie Moermaną, kitas Bogua, dabar sėdasi ant suolo. Džeimsas Andersonas grįžta į aikštę. Ir Tomas Volkupas, jos atskaitoje 0 taškų, 3 rezultatyvus perdaimai. 0 taškų Volkupas baigė ir paskutinėsios rungtynės Belgrade, šiek tiek buvo pratingęs. Ir labai Žalgiriui reikia to Volkupo, kuris daro didelę įtaką ir Žalgirio polimui. Ajajai, čia kamuolio nusimetimas nebuvo toks geras ir jo prieimimas taip pat buvo apsunkintas varžovų gynybos. Geoffrey Lavernas ten buvo įspaustas į situaciją, o čia reklamos minutės per traukėlę. Žiūriu Volkupo statistiką, Belgrade 13 minučių 0 taškų ir minus 4 naudingumo balai. Ir Volkupas šiaip yra toks mažiau aktyvus, negu mes buvome įpratę polime šitame sezone. Iš viso tik 12 metimų iš žaidimo per 3 mačius, ko gero labai gerai iliustruojantis tai skaičius. Vėlgi įdomu, kiek yra tiesa tie pasirodę pranešimai, jog yra kažkokių problemų, kurios nors ir yra problemos, bet leidžia Volkupui rungtyniauti Eurolygoje. Kalbu apie problemos kad su koja. Taip, kad kažkas yra keliu ir kad turi skausmų Tomas Volkupas. Bet žinoma, kol gynėjų grandyje puikiai funkcionuoja Lukas Lekavičius, Rokas Jokubaitis ar tas pats Marius Grigonis, svarbiausia, kad kiti žaidėjai įneštų savo indėlį ir nuimtų kažkiek naštos nuo to žaidėjo, kuris galbūt ir negali pilną jėgą rungtyniauti. Čia Žalgirio rezervas, kuris prabyla šiandien žiauriai galingai. Nigelas Geizas šiandien pelnė 11 taškų ir jau yra viršijęs savo sezono vidurkį. Mačas tik įsibėgėja ir manykim, kad tokių atkarpų mes į jo žaidime dar pamatysime. Ir jų tikrai reikės. 4 minutės ir 40 sekundžių iki antro ketvirčio pabaigos. Žalgiris vis dar priekyje, tačiau skirtumas tik tai 4 taškai. Na, su Vasilija Mičius problema, jeigu ją tai būtų galima pavadinti, Žalgiris kol kas tikrai tvarkosi ir tam skiria nemažai dėmesio. Vasilija Mičius per 15 minučių yra pelnęs 2 taškus ir atlikęs 2 rezultatyvius perdavimus. Statistika, su kuria, kaip tu mėgsti sakyti, galima gyventi. Taip. Vasilija Mičičius prametė ir abu savo tritaškus ir toliau turi problemą dėl to, o čia ir vėl sutraukiama gynyba. Geoffrey Lavernas pasitiko ne Kronoslavą Simoną. Taip, ne Bryantą Dunstoną, o Kronoslavą Simoną ir Dunstonas, gavęs gerą perdamą, deda iš viršaus. Jeigu tik varžovai įgyja kažkokį pranašumą, po to jau nieko nebegalima padaryti prieš šitą komandą, nes tada kamuolys vaikšto tiesiog. O čia ir susitarimai prieš Loverną buvo menkutė pagalba, bet ir Bryantas Dunstonas vienas susitvarkė su prancūzu. Kui nepavyksta, Heizas atkovojo kamuolį. Mariui Grigoniui išmuša kamuolį Andersonas be pražangos. Andersonas yra daug varžovams naudos duodantis krepšininkas gynyboje šios dienos rungtynėse. Jau ne pirmas jo perimtas kamuolys. Kronoslavas Simonas čia gerai reaguoja į perdavimą ir Tomas Volkupas. Lieka 7 sekundės iki Atamano treniruojamos komandos atakos pabaigos. Ir Ginas Atamanas sakė, jog šiandien bus tikras rungtynės Kaune ir mes, man atrodo, kaip tik jas ir matome. Nežinau, ką jis turėjo omenyje, gal
kai kurios rutinės iki tol vykusios jis laiko ne visai tikromis. Pražanga prieš metimą. Bet ir vėl įsiveržimai į varžovų baudos aikštelę, kuriuos taip mėgsta Stambulo Anadolu FS antrosios linijos žaidėjai. Tas pats Rodrigas Babua, tas pats Krunoslavas Simonas ar Vasilija Micičius. Net nekalbant apie žaidėją, kurio ir nėra Kaune, Šinas Larkinas. Taip įsiverždami baudos aikštelę sutraukia gynybą ir priverčia varžovus prasižengti arba ištampyti jų pačių organizuojamą gynybą. Lavernas pasaugojo gynyboje kartu su Voku Pumicičiu. Dar viena pražanga. Antroji komandinė Kauno Žalgiriui. Bryantas Dunstonas nori ir nesportinės pražangos. Erginas Atamanas prašo teisėjų peržiūrėti nuobaudą. Nu, teisėjai, žinok, taip beveik pasiduoda šitam spaudimui. Pradeda galvoti, gal tikrai reikėtų peržiūrėti. Atamanas atrodo net ir liepia, sako, eik ir žiūrėk į pražangą. O sirgali be jokios abejonės nepatenkinti, nes nori techninės pražangos. Ir pirmasis įspėjimas Erkinui Atamanui. Daugiau treneriai su juo nebediskutuos ir kitą kartą už tokias emocijas bus skirta techninė. Teisėjai. Taip. Nu šiaip taip, jeigu taip objektyviai pažiūrėjus, galbūt ir buvo racijos tuose protestuose, nes tiesiog praleido Krunoslavo Simono Marius Grigonis ir timptelėjo už rankos. Jau žinodamas, kad nieko nebegalės padaryti. O čia Žalgiris įstringa labai ilgoje Anadolu FS atakoje, per kurią išprovokuotas jau trys komandinės pražangos. Krunoslavas Simonas, jo ir Marius Grigonio dvikova. Moermanas. Netakavo iš toli, prie jo arti buvo Heizas ir aplenkė Heizą vienu metu Moermanas. Bet suspėjo Žalgiris susispeisti savo baudos aikštelėje, apsigynėm. Na, dabar vėl norėtųsi kelių sėkmingų atakų, nes sustabdė tą gerą bangą varžovai, kurią organizavo Kauno Žalgiris. Volkapas. Netakavo net gal Heizas. Ir kas, užminta šoninė linija. Dar viena klaida Kauno Žalgirio komandos žaidime. Rungtynių pradžioje pavyko branginti kamuolį labiau. 15 klaidų padarė Žalgiris Belgrade, daugiau negu varžovai, tačiau kompensavo šitą deficitą kitais geresniais rodikliais. Prieš Anadolų komandą reikia nedovanoti iš tokių lengvų kamuolių. Brianas Dunstonas. Vienas iš priešininkų lyderių šiandieną. Ir be jokios abejonės galime drąsiai daryti išvadą, jog su Bryantu Dunstonu geriau atrodo Anadolu FS komandos žaidimas abiejose aikštės pusėse. Ir taip tokių galingų žaidimų jis gali apkarpyti ir Tiboro Pleiso laiką. Kol kas Bryanas Dunstonas šitame sezone praleisdavo aikštelėje po 16 minučių. Pelnydavo po 7 taškus. Ir mesdavo kamuolį krepšį maždaug 5 kartus vidutiniškai žaidimo ir iš tų 5 patakydavo 3. Sunku per triukšmą girdėti, ką ten kalbėjo Martinas Šileris. Buvo minėtas ir Geoffrey Lavernas, ir Marius Grigonis, ir statomos užtvaros. O vėlgi tęsim kalbą apie Bryantą Dunstoną ir Tiborą Pleisą. Šiame sezone Pleisas daugiau rungtyniauja aikštėje. Po beveik 20 minučių mes kalbėjome, kad Bryantas Dunstonas apie 16 žaidžia. Šiandien gali būti tos rungtynės, kai Tiboras Pleisas rungtyniaus mažiau laiko negu Bryantas Dunstonas. Aišku, jeigu leis Bryanto Dunstono jėgų rezervai. Kol kas būtent su juo tikrai geriau atrodo organizuojamas varžovų komandos žaidimas tiek gynyboje, tiek puolime. Vasilija Micičius. Geoffrey Lavernas tepautas, padedant Vokupui gynyboje. Gražiai Lavernas čia sureaguoja į kamuolį gynyboje ir pavyks apsiginti Žalgiriui. Tomas Vokupas. Ojojoj, kokį bloką gauna Vokupas ir iš karto atsikerta visą Kauno Žalgirio komandą. Du lengvi taškai. Labai reikia to tikrojo lyderiškojo Vokupo Kauno Žalgiriui. Lavernas taip pat žiūriu puolime, kol kas šios dienos rungtynėse yra pelnęs. Tik tai 2 taškus. Ir vėlgi tai yra varžovų sudėlioti akcentai. Matėme, kokia yra aktyvi gynyba prieš Geoffrey Laverną.
Na taip, Tomo Vokpui tame greitame puolime pritrūko ir žingsnių pločio, ir elementaraus greičio, o ir Bryantas Dunstonas jau situaciją saugoja. Dar vienas jo blokas šios dienos dvikovoje. Jau antrasis. Albai jis išrašė tris stogus. Krunoslavas Simonas yra keičiamas varžovų gretose. Vėl ant parketo pasirodo Rodrigas Bobua. Marius Grigonis atmeta kamuolį atgal, nesiryžo metimu šį kartą Heizas. Su savo užduotimi susitvarkė ir Moermanas, čia Geoffrey Lobernas. Metimas iš tos serijos, su kuriais ir varžovai turbūt gali gyventi, bet tiesiog nebebuvo daugiau laiko galvoti Žalgiriui. Ir vėl Žalgiris priekė, 37-35. Vėl Vasilija Micičius ir vėl prie jo yra Bryantas Dunstonas. Po to jau, kai vienoje vietoje sugriuvo gynybo, po to jau kažką atstatyti nebėra šansų, nes tada kamuolys pradeda vaikščioti reaktyviniu greičiu ir visada atranda geriausią sprendimą. Tiesa, dabar buvo išimtis. Vėlgi ieško visų įmanomų situacijų įmesti Bryantui Dunstonui perdaimą. Tas pirmasis perdaimas, o po to jau seka Bryanto Dunstono dispečeriavimas. Lovernas. Taip, turėjo žaisti iki galo, prieš jį buvo Adrianas Moermanas, tik vėliau atėjo į pagalbą Bryantas Dunstonas. Ir nebepadėjo, nes buvo nuo toli, nuo metančiosios rankos, 39-35. Lovernas išgirdo mūsų prašymus, pelno du taškus po ilgokos gana pertraukos. Čia viskas pagal taisyklės, leidžia grumtis teisėjai, tačiau Žalgiriui pavyksta apsiginti. 40 sekundžių iki antro ketvirčio pabaigos. 39-35. Ohoho, kokia pirmoji mačio dalis. Galima net nebijoti, jog bus nelengva ir antroje. Tačiau dabar svarbiausia finišas. Pirmąjį ketvirtį Žalgiris užbaigė tiesiog fantastiškai. Ir dabar po Mariaus Grigonio dvitaškio Žalgiris vėl priekyje 6 taškų skirtumų. Žalgiriečiai pralaimi šį kelnį 3 taškų persvarą. ...25-16 Žalgiris laimėjo pirmąjį ketvirtį. Antrajame kelnyje rezultatas 19-16 Anadolu komandos naudai, tačiau bendras balansas gero Žalgirio puolimo dėka vis dar žalgiriečių pusėje. Varžovo ataka. Ir Žalgiris tikrai turės dar galimybę atsakyti, bet pradžiai varžovų ataka. Ir jas stabdyti Žalgiriui nėra lengva. Greitai ir tiksliai vaikščiantis kamuolys. Tokia turbūt pagrindinė būtų vizitinė Anadolu Efes komandos kortelė. Ir jos puolimas kol kas iš tikrųjų sunkiai sustabdomas Kauno Žalgiriui. Čia ketvirtoji pražanga. Ir tai reiškia, jog dabar jau Anadolo komanda gali laikyti kamuolį iki pat pabaigos, 13 sekundžių. Suspėjo paprašyti keitimo. Ne, nesuspėjo paprašyti keitimo, atrodo taip. Sprendžia dabar teisėjas su sekretariatu, ar Rokas Jokubaitis pasiprašė laiku. Sekretariatas mūsų pasiprašė laiku. Rokas gainėjęs į Loidą Belgrade ir iš tikrųjų mes vis kalbėjom apie polimą, bet ir labai labai daug darbo jis padarė gynyboje. Ir dabar išleistas į aikštę būtent tam, kad intensyviai pasigintų tas paskutinėsias sekundės. Vasilija Micičius
Numeta kamuolį Moermanui, Moermano metimas iš toli netaiklus. Ko gero, tai buvo geriausia, ką Žalgiris galėjo gauti tos paskutinės varžovo atakos metu. Aplodismentai Žalgirio gynybai, kuri leidžia išsaugoti 6 taškų persvarą prieš ilgąją pertrauką, kurios metu jūsų dėmesio komentarai apie tai, ką mes matėme per pirmąją rungtynių dalį. Ir mes, aišku, netrukus sugrįšime į Žalgirio areną. Turkish Airlines. 7 days. Iconic. LRT kanalas tęsia tiesioginę transliaciją iš Žalgirio arenos, kurioje netrukus antroji rungtynių dalis tarp Žalgirio ir Anadolo Efes. Čia vienas iš geriausių žaidėjų varžovų komandoje. Kruno, seems like Žalgiris showed more energy at the beginning of the game. What needs to be done in the second half in order to have a victory here in Kaunas? Yes, you are right. We start soft and slow. We gave them to push us on a half court, so we need to play hard like we play in the start of second quarter, and I think if we continue to play like this, it will be a good game for us. Thank you very much. Thank you. Pradėjome per švelniai, mums reikia žaisti žymiai kiečiau, agresyviau ir energingiau. Būtent tik taip galim šiandien kovoti. Nigel, Žalgiris shots falling in. Žalgiris has the lead after the first half. What needs to be done in order to secure the lead and to have a victory, first victory here in Kaunas? Keep the same energy. We're playing aggressive. We're trying to attack. We know the talent that they have, and the only way we can compete is if we be aggressive and try to throw the first punch. And, we did that in the first half. We got to keep going. Thank you very much. Nigelas Hayesas taip pat apie energiją. Mes turim būti tokie pat energingi. Almost every aspect of the game when playing against such a team as Anadolu Efes, but so far Žalgiris does it. What are the areas that you want to see your team to improve in second half? Two main things. The one thing is taking away the drives and the penetrations. They're very good at circling behind pick and rolls and driving the basketball. The other thing is rebounding the ball by boxing out and hitting first, not out jumping the opponent. Thank you very much. Thank you. Taip, reikia susitvarkyti su varžovų prasiveržimais ir taip pat susitvarkyti su jų pick-and-rollais, po kurių jie daug visko pridaro mūsų komandai, sakė Martinas Šileris. Bet šiaip turbūt reikėtų sakyti, kad Kauno Žalgirio komanda, demonstruodama geriausią polimą kol kas šitame sezone, niekur nuo varžovų nesugebėjo pabėgti. Žalgiris meta tritaškius tiesiog fantastiškai, 6 iš 9, tai yra beveik 2 gubai geriau negu sezono vidurkis, tačiau varžovai taip pat turi ko pasigirti, 2 taškai jų yra net 73% taiklumu. Toks taiklumas 11-2 taškų iš 15 tik tai patvirtina, kad jie pavyko susikurti neblogų progų. Būtent po tų pick and roll situacijų, po to, kai kuris nors gynėjas ar polėjas, nesvarbu, visi Anadolu komandoje gražiai dalinasi kamuoliu, sukurdavo idealias progas komandų draugams. Defensive strategy to stop Žalgiris in the second half? Yes, of course. We expected that Žalgiris play with great energy, but it's also strange that with this great energy, great aggressivity, only one free throws we shot only one free throws. But anyway, so we need to answer with the same physically, then we will see. So if we continue, if everybody likes to play physical game, we talk about this in the locker room, we will fight for the physical game too. And we need also to rebound, because especially in the rebounds, we miss again to rebound situations. Thank you very much. Thank you. Ir Atamanas kalba apie tą pačią energiją. Keista, sako jis, kad Žalgiris pradėjo, kaip mes ir tikėjomės, su didžiulė energija, tikrai agresyviai ir galingai, bet net ir su ta energija žalgiriečiai metė vos vieną baudos metimą. Nu, toks čia irgi dar viena Žalgirio vizitinė kortelė šią sezono pradžioje. Žalgiris tiesiog nemeta baudų metimo, tai yra galbūt neišnaudotas kažkoks tai rezervas, tikėkime, kad jų atsiras, nes jų beveik nebuvo. Žalgiris tiesiog viską padarė taikliais metimais, galbūt išnaudodamas tas keletą greitų atakų situacijų ir polime. Žalgiriečiai pranoko galbūt net ir patys save, bet varžovai turėjo kuo atsakyti ir kol kas tas 6 taškų pranašumas, žinoma, nieko negarantuoja. Erginas Atamanas taip pat pabrėžė kovą dėl atšokusių kamuolių. Pagal šį rodiklį Anadolu komanda šiaip jau prastai žaidžianti šiame sezone.
sezone šiandien žaidžia geriau, bet Žalgiris buvo geresnis. Iš tikrųjų, kovoja dėl atšokusių kamuolių vienas iš Žalgirio didžiųjų pranašumų kol kas šio vakaro rungtynėse. Na ir grįžtant prie varžovų 30, kurių jie pataikė 4 iš 12, tai turbūt galima būtų sakyti, kad kol kas šio sezono tendencijos yra tokios, kad jeigu priešininkai Anadolu komanda priverčia mėtyti daugiau tritaškių, tai yra į naudą būtent Anadolu varžovams. Tarkim, paskutinėse rungtynėse su Berlyno Alba Anadolu metė 10 tritaškių ir iš jų pataikė 20. Tai buvo mažiausias išmestų tritaškių skaičius per šį sezoną, nes kitose mačiuose Anadolu komanda mesdavo po 27-28 tolimus metimus ir jeigu ir tie tritaškiai nesukrisdavo, tai yra kol kas tikrai ne pats stipriausias žaidimo elementas Anadolu komandos polime. Žymiai daugiau bėdų Žalgiris turi, kai varžovai įsižaidžia kamuolį taip, kad tų tritaškių nereikėtų mesti. Sveikas Rytis Rinžės. Labas, Robertai, ir iš tikrųjų Erginas Atamanas buvo toks truputėlį ir piktelėjęs dėl teisėjų darbo. Galima suprasti tai ir iš jo kalbos po pirmosios mačo dalies. Kalbėjo, gerai, jeigu mes metėme tik tiek baudų metimų, tada ir mes bandysime žaisti šiek tiek fiziškiau antroje rungtynių dalyje. Bet tokia fizinė energija ir tik tai vienas baudos metimas maždaug. Taip. Tai bandysime ir mes tada įjungti tą didesnį fiziškumą. Toks lyg yra užgautos ambicijos. Jeigu jau taip, jau galima muštis. Taip, būtent tokia jo ir kalbos mintis čia. Tomas Vokupas išvestas metimui, bet išmestas kamuolys nebuvo tikslus. Volkupo taiklių metimų tikrai labai reikia ir mums, ir Žalgiriui, ir jam pačiam psichologiškai. 41-35 čia klaidelė. Tiesiog varžovų puikus išsižaidimas kamuolio ir sėkmė šypsosi Kauno Žalgiriui. Tiboras Klaisas nepataiko dviejų puikių metimų tiesiog baudos aikštelėje. Marius Grigonis pakabina kamuolį virš lanko, pakabina tolokai, bet pasiekia Žofrei Lovernas jį ir štai toks galingas dėjimas. Ir čia yra žaidimo epizodas, kurio tikriausiai nebūtų buvę, jeigu aikštėje būtų Bryantas Dunstonas, kuris geriau ginasi prie Žalgirio pikenrolą, o kol yra Tiboras Pleisas, reikia išnaudoti jo buvimą, nes akivaizdu, Žalgiriui parankiau žaisti prieš penketą su Tiboru Pleisu. Ir dabar lyg su tai žodžiais, Pleisas yra keičiamas, ant paketo pasirodo Bryantas Dunstonas. Iš karto yra keičiamas. Žinai, aš apie tas pražangas, klausytamas Ergino Atamano, supratau, kad jis sako, oho, Žalgiris, taip, mes įsitikėjomės, pradėjo labai agresyviai, labai kitaip, bet metė tik vieną baudos metimą. Tai aš supratau, kad jis stebisi tuom, bet jis stebisi apskritai, turbūt to, kad teisėjai šiandien taip grumtis ir nefiksuoja pražangų. O, koks čia! Vasilija Mitičiaus metimas. Nu, man atrodo, kad jis irgi labai gerai iliustruoja Vasilija Mitičiaus šito sezono etapo sportinė forma. Vasilija Mitičius šiame sezone tritaškius meta 9% tikslumu. Yra išmetęs 22 metimus, pataikęs 2. Aišku, jis praėjusiame sezone rodė fantastiškus skaičius savo karjeroje, atakuodamas iš toli gali pramušti ledus. Marius Grigonis pirmoji bandymų nepataiko, antruoju neatakavo, pamatęs pribėgančią varžovų gynybą. Ir vėl, kaip tiksliai sureaguoja situacija, Heizas ištraukęs dar vieną kamuolį ir suteikęs dar vieną progą Žalgiriui, pats tą progą ir išnaudojo. Heizas! Pasinė sekundė. Vienas pats, vienas prieš vieną. Paleidžia dar vieną tritaškį, kuris yra jau trečiasis Heisui šios dienos rungtynėse. Jis šiandien žaidė rezultatyviausią savo mačą. Taip ir priminsime, iki šių rungtynių buvo 4 tritaškiai iš 15. Čia Rodrigas Bobua su vaikšto kamuolys ir toks žaidėjas kaip Rodrigas Bobua ir užsimerkęs gali pataikyti iš toli. Jeigu būčiau klausęs tavęs per radiją, būčiau iškart supratęs iš balso, kad jau kamuolys tik kliūdė krepšį, kai jau jis gavo kamuolį ten aikštės kampe laisvas. Čia kamuolys adresato Geoffrey Loverno nepasiekė. Bobua, Kronoslavas Simonas. 10 sekundžių iki atakos pabaigos padėjo gynyboje Vasturijai ir Marius Grigonis, o dabar Simonas vis tiek suranda galimybę įveikti Vasturiją dvikovoje vienas prieš vieną. Nors taip atrodė visai neblogai laikėsi paskutinės akimirkos gyvas Vasturija. Bet apsiginti vis tiek nepavyksta prieš tą talentingą kroatą, taip. Nigelas Heizas, jo ir Kriso Singletono dvikova. Čia greičio pranašumas yra Nigelo Heizo pusėje. Heizas šiandien yra puikus, nes tokių prasiveržimų apskritai jo žaidime yra mažoka. Ir šitas epizodas tarsi jam pačiam patvirtino, kad galėtų jų būti ir daugiau, ypač kai jis atsiduria prieš lėtesnį už save priešininką. 2 taškai ir pražanga.
kiek taškų jau? Danielas Heisas 16 taškų ir pataikymas iš žaidimo yra 100%. 3 tritaškiai, 3 dvitaškiai. Jokio prametimo pro šalį. Taip, ir tai yra rezultatyviausios šio sezono Nigelo Heiso rungtynės. Kol kas nesidairykime į karjeros rekordus. Tegu ir toliau Nigelas Heisas demonstruoja gerą žaidimą. O Erginas Atamanas yra priverstas reaguoti, jog Singletonas turi jau 3 asmeninės pražangas. Ir be to gynyboje jam sunkiai sekėsi tvarkytis su Heisu ir prie tritaškio linijos ir saugant nuo tokių įsiveržimų. Na dabar vėl. Atsidaro. Viskas paprastai. Iškart viskas. Jeigu atsidaro nors vienoje vietoje, kur nors plyšys, viskas per tą plyšį, po to viskas labai, kaip pasakai, paprastai. Ką ir kaip sakė Martinas Šileris, turime saugotis nuo tokių varžovų įsiveržimų, po jų seka sutraukta Žalgirio gynyba ir dar vienas papildomas perdimas. Dauba, kaip ištilėjo čia ranką ir iš tikrųjų sustabdė Geisa. Koks gražus perdavimas. Tomas Volkupas įkerta į baudos aikštelę. Ir jis tiesiog buvo pramiegotas Anadolu FS komandos gynybos, nes visi tiesiog laukė Heizo dvikovos vienas prieš vieną. Heizas šiandieną yra nebijotinai X faktorius, kuris, man atrodo, koreguoja ir varžovų žaidimo planą. Čia Vasilija Mitičius, prieš jį Geoffrey Lovernas, o greičio pranašumas jau yra buvusio žalgiriečio pusėje. Taip, ir šiame kelinėje įspūdis toks, kad komandos lengviau renka taškus, negu ginasi nuo priešininkų atakų. Štai čia dar vienas to patvirtinimas, Marius Grigonis, 2.53-44. Lenktynės, kas daugiau įmes. Žinai, pastarosius sezonus visą laiką sakydavom, kad Žalgiriui neverta. Taip, nesinori įsivelti lenktynės. Nereikėtų įveltis į lenktynės su tokiamis talentingomis komandomis kaip Anadolu Efes. Bet šiandieną kol kas visai gražiai žiūrisi tos lenktynės. Bet žinok, aš ir šiuose rungtynėse nenori įsivelti į taškų lenktynės su Anadolu Efes, kai turi tokius individualiai super stiprius žaidėjus. Ir prieš tokią komandą kaip Kauno Žalgiris reikia viską pradėti nuo gynybos Žalgiriui, o ne nuo super taškų lenktynių, kad ir kaip gražu būtų žiūrovo akiai. Dabar prasižengia Tomas Volkupas, nepavyko atsikovoti kamuolį, Lukas Lekavičius aikštelėje ir Augustinas Rubitas taip pat. Keičiamas Lovernas ir Tomas Volkupas. Na ir dabar pasižiūrėsime, kaip atrodys šis Žalgirio penketas be Loverno aikštėje prieš varžovų pasiūlytą penketą su Bryantu Dunstonu priekinėje linijoje. Rubitas taip gerokai mažesnis atrodo už Dunstoną, stovėdamas šalia jo, bet neprireikė jokių papildomų pastangų varžovams, tiesiog paleidžia tritaškį Krunoslavas Simonas, dar vienas taiklus jo metimas. Šiandien Krunoslavo Simono sąskaitoje jau 13 taškų, jis tiesiog yra puikios sportinės formos ir šiandieną vėl yra varžovų lyderis. Ir toliau fantastiškai atakuoja Krunoslavas Simonas, čia Marius Grigonis įjungia ir jis didesnės puolimo apsukas. Prieš tai matėme metimą aukštą trajektoriją, dabar pataiko ir taip apsivaręs visą varžovų gynybą, 9 Grigonio taškas. Ir taip atrodo neskubėdamas, lietai, bet ir varžovai sulėtėja, bežiūrėdami į jį, nebus, aišku, skaityti šiandien taškai, pražanga prieš tai. Dar vėl galime tik stebėtis, koks yra Krunoslavo Simono pataikymas šiame sezone iš toli. Taip, Eurolygoje yra žaidėjai, kurie metė tritaškius 100% tikslumu, bet jie pataikė, išmetė tiksliau po kelis metimus. Krunoslavas Simonas jau yra išsviedęs 19 tritaškių, pataikęs 12 šiame sezone. Na ir čia per traukėlę iki trečiojo kėlinio pabaigos, laiko dar labai daug ir vėlgi nekart teikime apie Anadolu Efes žaidimą, jog sustojus pulti ar gerai gintis prieš Anadolu Efes, tu iškart gali gauti labai galingas atkrepas iš Ergino Atamano komandos. Upscreen, Augustin Rubin, what you always say. Jeigu gerai supratau, Martinas Šileris prašė išsidėstyti plačiai Kauno Žalgirio komando žaidimų ir Mariui Grigoniui bandyti naudotis Augustino Rubito užtvarą. O čia Krunoslavas Simonas, dar vienos puikios jo rungtynės Eurolygos sezono pradžioje. Ir šito pakartojimo metu matosi, kaip Vasturija nukeliauja toli ten suklaidinančių judesių ir palieka laisvam metimui Krunoslavas Simona, kuris šiandien mūsų linksniuojamas ir turi jau 13 taškų savo sąskaitoje, 100%, kaip tu sakai, pataikymas.
Vakar Gerald Eddy tarp kitko sumetė 6 tritaškius iš 6 per vieną mačą ir paskutinį kartą tą labai labai seniai buvo padaręs Maikas Džeimsas. Tokių pataikymų Eurolygoje retai būna, kad 6 tritaškiai iš 6. Jeigu neklystų, Štombergas prieš 20 metų yra pataikęs 9 iš 9. Na, tai čia jau kalbam apie rekordus, apskritai visų laikų, o čia pražanga, su kuria nenori sutikti niekas Kaune. Na ir vėl Bryanto Dansono faktorius. Tai yra krepšinį fiziškumų grindžiantis vyrukas, prieš jį stumdytis labai sunku, nėra pats greičiausias, pats mobiliausias aikštėje krepšininkas Bryantas Dansonas. Bet stato tvirtas užtvaras, gerai žaidžia pick and roll derinius su gynėjais, o kai turi tokius gynėjus kaip Anadolu Efes antroje linijoje, reikalai ir Bryantui Dansonui yra lengvesni. Nepataiko pirmojo baudos metimo. Baudų metimai jau kita pokalbio tema. Taip, jis meta jas 60% taiklumu. Ne, atsiprašau. Šiame sezone 50 iki šių rungtynių. Tai dar blogiau. Nežinau, kokį čia buvo sugalvojęs manevrą Arginas Atamanas. Vasilija Mičičius turėjo grįžti į aikštę, bet po to vėl atsisėdo. Ai. Dabar atsisėdo Vasilija Mičičius ant suolo. Taip, aikštėje... Dabužas Balbajus. Labai trumpam... epizodiškai atkarpėliai. Žalgiris ir toliau nemažina savo net ne Balbajus, o Ertenas Gazi. Taip, atsiprašau, Ertenas Gazi. Ir tarp kitko, jis visai efektyviai išnaudoja savo minutės, ne ilgas minutės, tačiau jis išnaudoja efektyviai. Šį sezoną Eurolygoje Rodrygas Beaubai yra vienas iš pastebimiausių, vienas iš aktyviausių ir vienas iš efektyviausių varžovų gynėjų. Gerokai efektyvesnis nei Vasilija Mičičius, kuris ką tik išmestėlėjo jūs ekranuose. Na, Gazi iš tikrųjų yra tik antrosios rungtynės šiame sezone Eurolygoje. Daugiau iš vietinių žaidėjų laiko, žinoma, gauna tavo jau minėtas Dogušas Balbajus, kuris turi nemažai gynybinių užduočių, o Ertenas Gazi žaidė tik vienerėse rungtynėse pusantros minutės dabar. Aha, sumaišiau, taip. Dabar palengvina rotaciją šiek tiek ir Ginas Atamanas. O čia pražanga, dar viena pražanga prieš Bryantą Dunstoną. Ir vėl ta pati reakcija. Ir problemo Žalgirio komandoje, pražangos kaupėsi ir jos jau peržengė leistiną komandinių pražangų limito ribą. Na ir toliau, Dunstonas yra didžiulė problema Kauno Žalgirio komandai, jos sąskaitoje 9 taškai, 3 rezultatyvūs perdavimai ir vėl, iš kur atsiranda tie rezultatyvūs perdavimai? Bryantas Dunstonas išginėjo su kamuoliu, gauna perdavimą, būdamas kažkur prie baudos linijos ir sutraukęs gynybą, jau žiūri, kam atiduoti kamuolį ties tritaškio liniją. Taip, gerai judant kamuolį su Bryanto Dunstono pagalba ir yra susikūrimos progos atakuoti. Rokas Jakubaitis paliko aikštelę su trimis asmeninėmis pražangomis. Žalgiris čia prasileidžia dar ir dvitaškį. Ir iš persvaros lieka tik 4 taškai. 57-53. Tai buvo pirmas Bryanto Dunstono atkovotas kamuolys šiose rungtynėse. Jis iškart pavirto į 2 taškus. Varžovai užtat neturi komandinių pražangų. Čia buvo tik tai antroji. Na, mes kalbame apie labai mažai pasikeitusią Anadolu Efes sudėtį, apie tai, jog naujokų beveik nebuvo, bet vienas iš tų naujokų ir buvo, Ertenas Gazi. Pastaruosius 5 metus jis praleido JAV universitetuose. Na, kaip vietinis žaidėjas prisijungė prie Anadolu Efes komandos, jeigu neturėtų turkiško paso, tikrai jo nebūtų šioje komandoje. Jankūnas sukamas kamuolys, Tyvas Vasturė iš toli. 3 taškai ir pražanga. 3 taškai ir pražanga. Neįtikėtina, bet Vasturė jau antrose rungtynėse iš eilės demonstruoja šaltą kraujiškumą štai tokiose situacijose. Kalbėjom, kad tarsi jam trūksta pasitikėjimo savo jėgomis. Panašu, kad ne. Taip, pataiko metimus, tai yra labai gerai. Aš įsivaizduoju, kad Stivui Vasturijai dar yra tas nelengvas adaptacinis periodas prie Eurolygos pajėgumų. Niekada nežaidus šiame turnyre yra labai sunku. Ir teko apie tai kalbėti su visa eile žaidėjų, kurie prieš lipdami į Eurolygos traukinį ir kalbėjo. Žinau, kad manęs laukia didžiulis greitis, fiziškumas ir visi jie tuo įsitikindavo. Ir aš net nebejoju, kad Stivas Vasturija tiesiog patvirtintų tą patį.
Ir jo tas paskutinis metimas užvedė Žalgirio areną, kurioje sirgaliai įsisiautėjo 60-53. Jau atrodo, žinai, varžovai kvepuoja į nugarą, bet pavyksta vis atrasti ginklų žalgiriečiams polime. Dabar pražanga ir vėl bus du baudos metimai. Dabar negalima prasižinginėti, man atrodo, apie tai ir primena Basturijai Paulius Jankūnas. Dabar kiekviena pražanga virsta tiesiog baudų metimais. Ir vėl pažįstama šukuosina aikštėje, jau nebe Arteno Gazi, o Vasilija Micičiaus. Vasilija Micičius tiesiog gavo poilsio laiko, kol Ertenas Gazi palaksta aikštėje. Taip, tikrai. Ir tai nebuvo tikrai tas keitimas orientuotas, jog Ertenas Gazi kažką atneštų polinime. Tiesiog reikėjo leisti pailsėti elementariai Vasilija Micičiui ir dabar jis pailsėjęs. Galimas daiktas, kad žais net ir iki rungtynių pabaigos. Pirmoje mačo dalyje jis nebuvo pasodintas atsuolo nė sekundį. O čia Bryantas Dunstonas ir toliau jis siautėja šios dienos dvikovoje. Ir toliau jis yra naudingas abiejose aikštės pusėse. 20 naudingumo balų jo sąskaitoje jau dabar yra. Šiaip taip žiūriu, nėra labai didelė rotacija, kol kas Anadolu Efes komandoje 15 minučių ir daugiau. Eurolygoje žaidžia tik 8 žaidėjai. Čia Paulius Jankūnas. Drasus prasiveržimas, tačiau metimas netaiklus. 60-54, 2 minutės ir 20 sekundžių iki kelnio pabaigos. Simonas prieš Vasturiją. Na, šioje mikrodvikovoje Simonas tikrai mėgsta naudotis Vasturiją. Kieno kamuolys? Žalgirio. Žalgiriui turėtų tekti kamuolys, patenkintas Martinas Šileris. Nėra iš vis nieko, nei vieno nepatenkintų turbūt čia Žalgirio arenoje, tokia varžovo atakos baigtimi. Martinas Gebenas pasirodo aikštelėje, vietoj Augustino Rubito. Martinas Gebenas pirmoje mačo dalyje žaidė nepilnas 4 minutes, per jas spėjo atkovoti 2 kamuolius, turi ir vieną naudingumo balą, bei kartą suklydo. Ten ištraukė kamuolį iš jo rankų, kada jis gavo baudos aikštelėje jį po krepšiu. Taip, tiesiog šiandien jis labiau palengvina aukštaūgių rotaciją. Kaip lengvai pašokdina savo varžovą Artūras Milaknis ir kaip gerai išnaudojo jo perdavimas Stevas Vasturija. Čia, žinai, man atrodo, Efes pavyzdys užkrečia. Taip. Ir kelintą kartą Kauno Šlavas Simonas prašoka Artūrą Milaknį šiandien, jau suskaičiavai. Ne, bet dabar man atrodo ne Simonas prašoko. Gal ten Mormanas liekia prie... Na, jeigu ne Simonas, tai nepilna labai, labai veikia. Labai veikia Artūro Milaknio judesiukas. Ir čia... Gera Gebeno gynyba. Gera reakcija, kaip, nežinau, kaip rankinio vartininko. Ir po to... Ir gera gynyba. Lukas Reinas po krepšiu. 2 taškai greitame polime. Ir Žalgiris susigražina. 2 ženklį pranašumo. 64-54 varžovai. Prašo minutės per traukėlės. Ir čia buvo viena iš tų situacijų, kurias išnaudojo beveik visų rungtynių metu Anadolu Efes, kai sutraukiama gynyba ir randamas plyšys įmesti kamuolį Bryantui Dunstonui. Dabar Martinas Gebenas reagavo į situaciją ir buvo jos kontrolėje. Ir kokia yra Žofri Loverno reakcija, apskritai, kaip reaguoja į tai Žalgirio komandos atsarginis žaidėjas Solelis. Na, Lavernas wow. Prieš rungtynes į Eurolygos himną, taip labai jausmingai sureagavo, lyg klausydamas Prancūzijos nacionalinio himno. Labai mėgaujasi viskuo, visa atmosfera, krepšiniu, savo komandos draugų emocijomis. Na, toks labai emocingas žaidėjas Džiopri Lavernas. Taip, o emocijos yra didelis ginklas. Su jomis galima daug. Banguoja, jau banguoja Žalgirio arena. Merginas Atamanas. Mes galime priminti faktą, jog tai yra pirmosios Anadolu Efes rungtynės, kuriuose yra žiūrovai. Pirmose trijose turuose tokios prabangos nei namuose, nei išvykoje neturėjo Anadolu Efes. Aš nežinau, ar labai kažkaip tai neigiamai veikia varžovus šiandieną ties ir gali. Man atrodo, kad jie gal irgi mėgaujasi to, kad gali žaisti tokioje atmosferoje, bet Žalgiriui tai tikrai prideda plunksnų sparnams. Be jokios abejonės, lieka 1 minutė ir 20 sekundžių iki trečiojo kėlinio pabaigos. Ir toliau aikštėje Anadolu Efes komandos penkite Bryantas Dunstonas. Dabar Pauliui Jankūnui reikia atsilaikyti. Labai netaiklus Vasilija Mičičiaus metimas. Vasilija Mičičius yra žaidėjas, ties kurio galima rizikuoti. Kol kas tikrai, ypatingai kai kalbam apie tolimus metimus. Sezono pradžioje tikrai. Jo pataikymas yra prastas. Ir iš tikrųjų... Vasilija Mičičius yra turėjęs nemažai mačių, kuriuose sėkmingai pataikydavo, bet jis niekada nebuvo stabilus
snaiperis. Taip, tai nėra stiprio. Jeigu mes prisiminsime Kauno Žalgirio laikus, niekas ir tikrai nevadino Vasilija Micičiaus snaiperiu, bet praėjusime sezone labai daug pagirų už pagerintą pataikymą iš distancijos buvo sulaukęs Vasilija Micičius, kai tritaškius Eurolygoje mesdavo 40% pataikymų. Kas darosi šio sezono pradžioje yra tiesiog, na, košmaras. 8,7% pataikymas iš toli kol kas. Na, grįž Šeinas Larkinas ir pasikeis, manau, ne tik tai Anadolo FS komandos polimo veidas, bet ir Micičiaus skaičiai. Ir dar viena Simono bei Vasturijos mikro dvikova. Jeigu prieš tai be pražangos gindavosi Vasturija ir ne visuomet sėkmingai, dabar pražanga, kuris jūs Simono prie baudų metimo linijos. Na. Iš tikrųjų, pakartojimo metu akivaizdu, kad buvo pražanga, nes ne vertikaliai buvo iškeltos rankos, nesuspėjo jų pasatyti tą poziciją Vasturija. Bet šiaip toks įspūdis, kad, kaip ir Erginas Atamanas pastebėjo pirmoje mačio dalyje, teisėjai leido kautis, leido grumtis, leido daug labai tokio fiziškumo, o dabar nebelabai nori leisti. Ir daug kontaktų pasibaigė tiesiog pražangomis ir dėja, bet baudomis į mūsų krepšį. Kaukė sulaiko virusą, bet ne emocijas. Parašyta buvo ten. Taip, negalime atmesti ir to scenarijų, tiesiog ir intensyvumas bei fiziškumas tiesiog natūraliai padidėjo antroje rungtynių dalyje. Čia ir trenerių nurodymai. O iki Žalgirio matyti jau paskutinės atakos trečiojo kėlinio metu lieka 6 sekundės. Vasturija. Kaip lengvai viską padaro, žinai. Man toks įspūdis, kad jis jaučiasi vis užtikrinčiau. Tiesiog dabar iš vis jį pramiegojo varžovai, bet gavęs kamuolį po to padaro viską, nežinau, kaip Nando De Colo. Taip, tikrintai ir be jokių klaidų ir Kauno Žalgiris su trečiojo kėlinio sirena turi 11 taškų pranašumą, kuris yra didžiausias šio vakaro rungtynėse. Taip, ir Styvą Vasturiją galima pavadinti tikru trečiojo kėlinio faktoriumi. Jis iš 25 Kauno Žalgirio komandos taškų surinko 7 ir visus savo 7 taškus Vasturija ir pelnė po didžiosios pertraukos. Kombinacija tarp Grigonio ir Loderno. Na, o čia tos situacijos, kaip po susikeitimo prieš Žalgirio aukštaugį atsidūrė gynėjai. Tuo ir naudojasi. Bei įkirtimai. Įkirtimai į Žalgirio baudos aikštelę. Jų matyti nenori Martinas Šileris. O apie Styvą Vasturiją mes prieš keletą akimirkų kalbėjome. 3 taškai su pražanga. Iš viso 7 taškai per trečiąjį ketvirtį ir Žalgiris atsilaikė trečiojo kėlinio metu, kai ir varžovai norėjo didinti energiją, intensyvumą ir neleisti siautyti Kauno Žalgiriui. Ekipa skiria 11 taškų. Aš ten apie tos 3 taškus truputėlį kalbėjau, čia galima juos dar kartą prisiminti. Per trečiąjį kėlinį Anadolo FS komanda pataikė 2 3 taškus iš 7 ir tai, kad Žalgiris priverčia varžovus išsimetinėti tos 3 taškus, o ne 2 taškus, kuriuos jie metė net 70% taiklumo pirmoje mačio pusėje, yra visai nemažas laimėjimas. Žalgiris ir toliau iš toli visai neblogai pataiko. Per šį kėlinį pridėjo dar 2 taiklius tolimus metimus iš 4. Taip, ir labai svarbu, kas meta tuos 3 taškus Anadolu FS komandoje. Pavyzdžiui, Krunoslavui Simonui, Rodrigui Bobuo, tam pačiam Andrianui Mormonui tikrai negalima leisti to daryti. Ties kuo galima rizikuoti? Galima pabandyti rizikuoti ties Vasilija Micičiumi, kuris šiandien net ir į lanką yra nepataikęs kamulio, išmetęs tolimą metimą. Galima rizikuoti ties Tiboro Pleisų, kai jis meta, na, ne iš tolinės, nemeta 3 taškų beveik, o iš tolimesnio vidutinio nuotolio distancijos. Ir dar viena iškalbinga statistika. Komandos šiandien per abi atliko 39 rezultatyvius perdavimus, taigi galima tik tai pasitvirtinti šitais skaičiais, koks šiandieną yra komandiškas, gražus ir pakankamai efektyvus polimas abiejose aikštelės pusėse. Beje, praėjusiame ture užfiksavo Eurolygos sezono rekordą pagal rezultatyvius perdavimus Anadolu FS 28 dvikovoje su Alba. Čia pražanga yra fiksuojama prieš Martiną Gebeną. 2 gynyba siekiant greitai perimti kamuolį, bet ji buvo su broku. Išsikeitimas įvyko, bet Gebenui niekaip nepavyko susikurti tokios progos, kurioje būtų galima įmesti jam apskritai kamuolio, kai jau buvo įmestas, buvo šiek tiek per vėlų. Pražanga, man atrodo, geriausias rezultatas Kauno Žalgiriui. Įkirtimas į baudos aikštelę, pasibaigiantis 2 taškais. Artūras Milaknis 8, jo sąskaitoje šiandien
Du tritaškiai, dvi taškų dar nebuvo, dabar atsirado 68-55. Kokios protingos užtvaros, kokios geros kombinacijos ir geri žaidėjų be kamulio judėjimai. Primoslavas Simonas, čia perdavimas komandos draugui, metimas iš toli ir kalbėjome, kad yra žaidėjai, kuriems galima leisti atakuoti, bet čia aikštėje pasirodė Bugrahanas Tunčeras. Ir pirmasis taiklus jo metimas šio vakaro rungtynėse. Apskritai pirmą kartą pasirodė ir paleidžia tritaškį, kurių reikia Anadolu Efes komandai, nes Žalgiris iš tikrųjų labai neprastai ginasi per paskutinį atkarpą. Ir įdomu tai, kad yra Bugrahano Tunčero pirmieji taškai iš žaidimo Eurolygoje. Apskritai šiame sezone. Čia Kauno Žalgirio taka Martinas Gebenas deda iš viršaus ir gerai suvaikščiais kamuolys atsiduria patogioje situacijoje Gebenui. Rezultatyvus perdavimas į Luko Lekavičiaus sąskaitą, kamuolys padėtas kaip ant lėkštutės ir vėl dviženklis 12 taškų pranašumas 70-58, 8 minutės ir 40 sekundžių iki ketvirto kelnio pabaigos. Tas pats Tunčeras įsiveržė į baudos aikštelę, iš tritaškio jam buvo kažkaip patogiau. Ir vėl Erkinas Atamanas tiesiog ieško kuo palengvinti rotaciją. Lukas Lekavičius, koks jo metimas, susispeičia varžovai baudos aikštelėje, neleisdami ten įsiveržti, tačiau Lukas turi labai daug erdvės, kurie drąsiai pasinaudoja, paleisdamas antrąjį savo tolimo metimą šio vakaro rungtynėse ir po šio tritaško 73-58. Antros iš eilės Luko Lekavičiaus rungtynės, kuriuose jis pelno dviženklį taškų skaičių. Simonas. Nematė, kiek buvo baigėsi laiko. Baigėsi atakai skirtas laikas. Žinai, buvo daug visokiausių atsikalbinėjimų, pakalbinėjimų, kokios čia rungtynės varžovai netikri, ar dar kažkas, kažko dar trūksta, bet šiandien tiesiog negaliu atsigrožėti tuo, ką matau aikštelėje. Žalgiris su kiekvienu maču Eurolygoje gerina savo žaidimą. Kontrastas tarp to, ką mes matėme pirmose rungtynėse su Pirėjo Olympiakosu. Ir šiandien yra tiesiog didžiulis. Ir šiandien Žalgiris žaidžia prieš pilno pajėgumo komandą, kuri turi praktiškai visus savo žaidėjus, nu taip neturi vieno lyderio, bet turi visus kitus. Ir tai yra komanda, kuri yra laikoma viena iš favoričių žaisti Eurolygos finalo ketvertį šį sezoną. Nepaisant to, kokia jos pradžia yra šio sezono pradžioje. 73-58, 15 taškų pranašumas. Tokio Žalgiris neturėjo apskritai, turbūt šios dienos šiame sezone. Milaknis pataiko tokį metimą. Dešimtasis Artūro Milaknio taškas, jau 3 Žalgirio žaidėjai yra surinkę 10 ar daugiau taškų. Ir esporimas skiria 17 taškų. Žalgiris žaidžia nebijotinai gražiausias ir efektyviausias savo rungtynės puolime ir jau dabar. Ir net Bryanto Dunstono buvimas aikštėje, aišku, ir jo jėgų rezervai jau yra apmažėję, net ir jo buvimas aikštėje nebėra tas faktorius, kuris taip baustų Kauno Žalgirį. Minutės per traukėlę. Kalbėjom apie... Susikvėpiau, žinok, ir aš ne, kažkaip oro trūksta, tikrai oro trūksta po tokių prasiveržimų, metimų, ir skirtumas yra, na, tiesiog neįtikėtinas. Jei būtumėm pasižiūrėję į lažybų kontorų prognozes, būtumėm matę akivaizdų pranašumą, kuris atiduodamas varžovams, nepaisant tų pralaimėjimų prieš tai. Na, jeigu aikštėje bus Paulius Jankūnas, jis taps Anadolu Efes taikiniu puolime ir bandys būtent per jį žaisti Anadolu Efes komandą. O jeigu labai trumpai baigiant kalbą apie tuos labai epizodinius krepšinius, kaip Ertena Gazi ar Bugrahana Tunčera, jie tiesiog vėl leido pailsėti Vasilijai Micičiui. Jis negali kaip robotas atžaisti 40 minučių, bet Eurolygoje pagal žaidimo laiką jis užima ketvirtą vietą per visų krepšinių. Žofri Lovernas yra mano simpatija šiandieną. Tokios jo reakcijos, žinai, kai būdavo mažas, žiūrėdavo NBA ir būdavo ten tokie klipukai, kur deda reakcijas visokias. Tai Žofri Lovernas patektų tikrai į the best of, dėl to, kad, na... Jis net ir į žaidimo epizodų dešimtuką patektų dėl savo galingo dėjimo po Grigonio perdavimo. Taip, bet be jo rungtyniauja Žalgiris. Ir Žalgiris yra surinkęs tiek taškų, koks yra jo vidurkis šį sezoną kol kas puolime. Dabar
Čia atrodo buvo liestas krepšys, taškai turėtų būti įskaityti, kuriuos metė Rodrigas Bovua. Taip ir yra, du taškai bus įrašyti prancūzui, 12-asis jo taškas šiandien. Po tos pražangos prieš Vaskūrį pasodino ant suolo ir leido atsipūsti jam Erginas Atamanas. Na, FS dar turi 7 minutės pabandyti išsigelbėti. Bet dabar tikrai nepradėkim skaičiuoti laiko. Ne, neskaičiuosim, bet kalbame apie tuos scenarius, kaip reikia žaisti Anadolu komandą. Tai yra intensyvi gynyba ir greitas efektyvus puolimas. Anderson ir Milaknio dvikova, jie ten grūmės, jau čia Gebenas. Veidų į krepšį, Martinas Gebenas prieš Bryantą Tanstoną. Ne, ne, ten buvo Rodrigas Bilba. Taip. Rodrigas Bilba buvo, norėjau sakyti, kad labai sėkmingai vėl suvaišto kamuolys, vėl tas pats. Mes jau po praeito mačio kalbėjome, paprastas pick-and-rollinis žaidimas, bet jisai veikia ir Žalgiris taip paprastai žaisdamas suranda gerų sprendimų ir dabar vėl viskas tiksliai idealiai ir Martinas Gebenas gavęs kamuolį iš Pauliaus Jankūno. Tikrai turėjo pranašumą, kurį dabar išnaudoja. Ir ten Bobuai tikrai nieko nebūtų galėjęs padaryti, nors ir bandė daryti. Ir tiesiog gavo pražangą ir gavo 3 taškus iš Martino Gebeno. 18 taškų tarp komandų, o Gebeno sąskaitoje 5 taškai. Vėl pakėlė nuo suolo, sakykime taip, 3 rotacijoje vidurio polė ir gauna iš jo naudos Martinas Šileris. Taip, ir aš galvoju, kad Žalgirio suolo ilgumas ir jis šiandien tikrai yra ilgesnis už varžovų, yra vienas iš svarbių pranašumų ir tie sėkmingi epizonai tikrai yra labai svarbus, nes Anadolu komanda yra pavojinga ir bet kurią akimirką, kaip tu sakai, gali per porą minučių surengti spurtą ir sugrįžti į rungtynes, todėl kiekvienas toks epizodas, aišku, tą jų energija mažina, bet Žalgiris taip leidžiasi kamuolys, besileidžianti kamuolį muša varžovai, 2 taškai skaityti. Žalgiris šiandien žaidžia tiesiog per gerą krepšinį, kad būtų paprasta su žalgiriečiai susitvarkyti šiandien. Taip, dabar Žalgiris žaidė vadinamą į hand-offą, kai iš rankų į rankas judant yra perduodamas kamuolys, taip blaškoma varžovų gynyba. Vėliau žaidėjas įkerta, įmetamas dar vienas perdavimas ir matėme, kaip puikiai suveikė ši kombinacija. Nerealus Kauno Žalgirio komandos žaidimas puolime. Na, Heizas gal ten truputėlį ir persistengė ir paliko Žalgirį be jėgų gynyboje, tačiau net ir tų, kas liko, užtenka tam, kad varžovai užsidirbtų pražangą puolime. Štai šitas vyrukas, Krisas Singletonas, ironiškai šypsodamasis dabar keliauja į savo išties pusę, praradęs galimybę tiesiog lengvai užbaigti greitą ataką. Būtų įdomu pasižiūrėti jos pakartojimą. Tomas Volkupas atsistojo jo kelyje. Čia tas momentas, kai Heizas nugriūna. Nu ir galvoju, kad rungtynių arbitrai šiuo atveju teisus. Aišku, Martinas Gebenas nepasistengė išsilaikyti bet kokią kainą ant kojų. Jeigu man būtų taip leista nevykusiai pajokauti, sakyčiau, kad Krisas Singletonas jaučia nostalgiją žaliai baltai spalvai nuo Panathinaikos laikų ir šiandien žaidžia už Žalgirį. Jo sąskaitoje -7 naudingumo balai. 4 pražangos ir 4 klaidos šios dienos dvikovoje Kaune. Tomas Vokupas, Mariu Grigoniu, čia pašok Andersonas, ties pražangos riba gynės ir šis buvęs žalgirietis. Reikia dabar improvizacijos, Vokupas bus priverstas pats užbaigti šią ataką ir rado pražangą. 5 komandinė Anadolu Efes. Puiki atakos pabaiga ir jau pradeda skėšyti rankomis, žiūrėdamas į švieslentį Erginas Atamanas, nes niekas iš to, ką jis sugalvoja, aikštelėje šiandien neveikia. Tiesiog Žalgiris visą tą laiką yra geresnė komanda už Anadolu Efes. Nėra jokių stebuklų. Bet aš taip pat žiūriu į tai, kas dedasi aikštėje ir manęs žodžių taip pat trūksta. Lodernui matyti taip pat. 81, 63. Norisi tik gražiausius žodžius sakyti apie tokį Kauno Žalgirio komando žaidimą. 82, 63. Skirtumas ir toliau tik didėja. Ne, tai Žalgiris nepirmavo tokių skirtumų nei prieš Chimki, kurie žaidė 7 ar 6. Nepirmavo. Pirmavo prieš Chimki, buvo 20. Ai, teisingai buvo 20 taškų, jo. Bet labai trumpa. Taip, labai trumpa. Tada prisišnekėjome ir Chimki sugrįžo. Šiandien nieko neprisišnekam. Rungtynės tikrai vyksta toliau. Rodrigas Bilba, negalima jam leisti taip lengvai atakuoti. Būtent tu teisingai pasakėjai, rungtynės vyksta toliau, o su tokiais keliais Bobuo tritaškiais galima pajausti varžovus kvepuojantį nugarą. Grigonis, čia dabar puikiai darbuojasi Jamesas Andersonas. Jamesas Andersonas, tarp kitko, šiandien tikrai tvirtas, yra ypač gynyboje.
Rokas Jokubaitis neperskaitė dabar situacijos ir vos nepraranda kamuolio Kauno Žalgiris. Na taip, jeigu Žalgirio laikais Jamesas Andersonas, kai debiutavo Eurolygoje, rinkdavo po 14,5 taško, buvo puolimo mašina. Anadolu Efes komandoje jo užduotis yra daugiau susijusios su gynyba, su darbu prieš pavojingus varžovų trečiuosius numerius. Kam taškų rinkti tikrai yra, tu turi ir Mitičių, ir Simoną, ir Šeiną Larkiną, kai jis gali žaisti. Ir iš tikrųjų savo uždavinius jis tikrai neblogai išpildo, o ir tą tritaškį vieną kitą gali paleisti, tik palik jį laisvą. Bet dabar jau Andersonas atsisėda ant atsarginių žaidėjų suolo. Grįžta į aikštę Kronoslavas Simonas. Rokas Jokubaitis. Kelinys persirito jau į antrąją pusę. Vėl ieškomas Martinas Gebenas. Ir Heizas ar išgelbės dar vieną ataką, šį kartą Heizo pirmasis beje tritaškis skrieja pro šalį. Gaila, susigadina savo 100% pataikymą Nigelas Heizas, bet vis tiek Kauno Žalgirio komandos pusėje lieka 19 taškų pranašumas. Dunstonas. Čia Singletonas pavojingas. Ir dar viena pražanga puolime. Ir penktoji asmeninė Krisui Singletonui priverstas kelti nuo suolo yra Adriano. Bet yra pražanga, taip, yra pražanga. Jis pats čia tvarkoj. Kontaktas yra grinai sugalvotas Dunstono, jis pats jį padaro, pats pargriauna Tomą Volkapą ir mes jam dėkojam už... Ačiū už žaidimą už Kauno Žalgirį. Taip, 8 naudingumo balai į Žalgirio pusę. Aštuonės 62-63. Tomas Vokupas prieš jį Vasilija Mitičius. Šalia yra ir Martinas Gebenas. Vėl ta pati pikinrolo ašis, nepavyksta iki galo jos išnaudoti. Bet Rokas Jokubaitis atiduoda kamuolį Martinui Gebenui. Ir kaip šiandien Žalgirio antroji linija suranda Martiną Gebeną. Ir kaip šiandien, nežinau, jau pradeda drūkti žodžių. Žalgiris jau atliko 25 rezultatyvius perdavimus šio vakaro rungtynėse. Metas gerinti Efes sezono rekordą. Jis yra 28 rezultatyvus perdavimai. Laiko dar yra. Pražanga Mariui Grigoniui. Žalgiriui, tarp kitko, tai yra tik tai pirmoji komandė, antroji komandinė. Bet žinai, jau rungtynių pradžioje Žalgiris parodė, kad šiandien yra nusiteikęs kovoti ir labai rimtai kovoti su tokia komanda kaip Anadolu Efes. Kalbėjome, kad Žalgiris per pirmuosius tris turus, per pirmąją 5 minučių atkarpą demonstruodavo blogiausią savo rungtynių puolimą. Šiandien per pirmasis 5 minutės mes matėme bene atvirkštinį vaizdą, kai Žalgiris bėgo į priekį. Bet sutik, šiandieną Žalgiris žaidžia prieš komandą, prieš kurią nusiteikimo neužtenka. Reikia kažko daugiau negu taip. Tik tai nusiteikti ir turėti daug energijos ir noro laimėti. Dar reikia turėti ir ginklų, kurie veikia. Ir šiandien Žalgiris jį sugeba atrasti. Juk atrodė, kad net ir antrajame kelinėje varžovai grįš į rungtynės. Atrodė, kad ir trečiajame kelinėje dar truputėlį ir viskas pasidarys rungtynėse taškas į tašką. Tokiose rungtynėse jau būtų labai sunku kvėpuoti prieš Anadolu komandą, bet Žalgiris pabėga. Turi saugų pranašumą ir šiandien žaidžia geriausią krepšinį, kokį mes tik tai matėme šį sezoną apskritai. Čia Marius Grigonis meta per Simono rankas, taškų nėra. Ir Ertenas Gazi vėl pasirodo ant parketo. Žaidė 1 minutę 14 sekundžių, Vasilija Micičius jau sėdė ant suolo. Na, tai taip pat yra signalas, kad galbūt ir jau supranta, kas šiandien gali iškovoti pergalę. Erginas Atamanas, nenoriu kalbėti anksčiau laiko, tačiau Micičiaus sėdėjimas ant suolo rungtynių pabaigoje iš esmės daug ką pasako. Ir taip, ir Vasilija Micičiaus statistika šiandien tikrai neįkvėpinti. Jis jau sužaidė 32 minutės ir per jas pelnė 7 taškus, metė į krepšį 9 kartus, pataikė 3. Na, čia ir Tenas Gazi, labai sudėtingas metimas, bandant tiesiog išgelbėti ataką. Na, kalbant apie tą įdomią statistiką, kalbėjau, kada Žalgiris blogiausiai puldavo atkarpomis, galiu pasakyti, ir kada Žalgiris geriausiai atrodydavo rungtynių 5 intervalų minučių metu, yra trečiojo kelnio pirmoje pusėje. Grigonis laisvas iš 3 taškų zonas, taiklus Mariaus Grigonio metimas, 12 jo taškas šio vakaro rungtynėse. Antrasis tolimas metimas iš 4. Marius Grigonis galbūt ir nėra pats efektyviausias ir pastebimiausias žaidėjas, bet vis karts nuo karto primena apie save šiandien.
Taip, iš tikrųjų, Marius Grigonis atlieka ir superinį darbą gynyboje. Čia pražanga prieš Erteną Gazi. Superinį darbą gynyboje atlieka Marius Grigonis. Ir reikia nepamiršti, kad būtent tie jo įsiveržimai į baudos aikštelę ir atliekami perdaimai, kartais ir tie, kaip tu praėjusią transliaciją minėjai, ledo ridulio perdaimai, yra labai svarbus. Taip, ir Žalgirio komandoje pirmą kartą šiandien pasirodo Karolis Lukošiūnas. Taip, Karolis Lukošiūnas debiutuoja šiame Eurolygos sezone. Sveikinimai ir sėkmės linkėjimai Karoliui. Bet tu, jeigu jau sugebė išleisti Karolį Lukošiūną ant parketo, dvikovoje su Anadolu Efes, vadinasi, viską pasiekiai, ką galėjai pasiekti. Na, tu šiandien nerimsti. O taip, va, pralaimėjom kamuolį po savo krepšių, du taškai ir pražanga. Ir vėl Bryantas Dansonas. Geoffrey Lovernas pralaimi šitą mikro dvikovą. Ir po to du taškai ir pražanga. Ir vėl Bryantas Dansonas šiandien daug kamuolių nenusiemė, bet kas kart nusiimdamas kamuolį, jis fiksuoja gerą epizodą. Du atkovoti kamuoliai polime ir iš tų dviejų atkovotų kamuolių polime Bryantas Dansonas padarė 5 taškus. Taip, jis šiandieną pagal minutės antras po Micičiaus ir pagal rezultatyvumą yra pirmas kartu su Kornoslavu Simonu, dabar ką tik jį pasivijo, po 16 taškų abu turi jie. Ten matėme tokį spaudimą per visą aikštę iš Anadolu Efes. Bryanto Dansono stepautas ir pagalba gynyboje Artenui Gazi. Gražiai vertina situaciją, žalgiriečiai vėl kamuolys vaikšto užtikrintai ir Geoffrey Lovernas tiesiog naudojasi savo pranašumu. Gerai, prireikė antrą kartą, jokių problemų pasikartoja savo metimą. Tiesiog nesuspėjo prie Geoffrey Loverno Bryantas Dunstonas. Na, šiandien jį žaidžia 28 minutės. Bryantas Dunstonas iki tol niekada nežaidė daugiau nei 20 minučių Eurolygoje šiame sezone. Ir vėlgi, tai yra įrodymas, kad Žalgiris Žalgirio pick and roll'as veikia taip, kad joks toks standartinis vidurio polės negali ilgai būti aikštelėje, nes tai yra pražutinga varžovo komanda. Taip, Žalgiris eliminavo Tiboro Pleisą į žaidimo ir maksimaliai privertė laikyti aikštėje Bryantą Dunstoną. O ir jo jėgų rezervai kažkada baigėsi. Na, aš sakau, kad jis žaidė vos po 15 minučių tik tai ankstesniuose mačiuose. Taip. Šiandien Martino Šilerio rotacija ir tai, kad jis išnaudoja ilgą atsarginių žaidėjo solelį, taip pat tikrai daug ką reiškia ir jaučiasi antroje mačo pusėje. Ta Žalgirio energija, apie Žalgirio energiją vis kalbėjo ir kalbėjo varžovai, ir Ginas Atamanas vis žadėjo, kad atsakysi ją tuo pačiu, bet šiandien Žalgirio energija buvo aukštesnė, kietesnė, stipresnė. Ir jie neturėjo kuo atsakyti Anadolu komandą. Na, matyt, jau galim kalbėti, kad bus pergalė, ar ne, Robertai? Nu, tai tu kalbėk, paklausysiu. Ir iš tikrųjų niekas Žalgirio arenoje iš atsistojusių dabar ir plojančių Žalgiriui net nebejoja, kas šiandieną švęs pergalę. Tarp kitko, Anadolu komanda iš paskutinių 5 kartų čia Žalgirio arenoje 4 kartus išsiveždavo laimėjimus. Na, čia rungtynių pabaigoje Bryantas Dunstonas toliau renka statistiką ir jo sąskaitoje 18 taškų. Na, labai būtų įdomu pasižiūrėti ir ne karjeros rungtynės šiandien žaidžia Bryantas Dunstonas. Nepataiko Heizas iš toli. Šiandien atvirkščiai žaidžia, seniau sumesdavo viską, kai jau nebebūdavo svarbu. Dabar prameta, kai jau nebesvarbu, bet kai buvo svarbu, pataikė tuos svarbius metimus Nigelas Heizas ir man atrodo, kad jo ta pradžia tikrai išmušė iš vėžio Anadolu komandą, leido Žalgiriui įgyti kažkokį rezervą ir tą rezervą Žalgiris išsaugojo iki pat dabar. Dunstono iki karjeros rekordų trūksta 2 taškų, bet tai jau yra niekam neįdomus faktas. Karolis Lukošiūnas iš 3 taškų zonos pabandė, gaila, pirmasis metimas netaiklus, bet gerai, kad turėjo tokią progą. Rodrygas Beubas, taigus jo bandymas atsakyti yra netaiklus, dar vienas šansas varžovams, tačiau tai jau nieko nebekeičia šio vakaro rungtynėse ir tai reiškia, jog Kauno Žalgiris išlieka vienvaldžių lyderių Eurolygoje su 4 pergalėmis iš tiek pat galimų. Tokių komandų šiame sezone kol kas tiesiog nėra ir jeigu prieš tai
buvo kalbų, kad galbūt ne visos tos pergalės tikros, tai šita ir taip pat pergalė Belgrade yra tikrų tikriausios ir kol kas Žalgiris yra sunkiai įveikiama mislė, galbūt stebinanti net ir tuos, kurie už Žalgirį serga, ne tik tai Žalgirio varžovus, bet Žalgiris demonstruoja, jog su juo šį sezoną Eurolygoje reikės skaitytis. Paprasta, bet įdomi komanda. Štai tokia Ergino Atamano frazė galbūt yra visai neblogas ir tikslus dabartinio Žalgirio įvertinimas. Laukiame karštų interviu. Iš žalgiriečių sveikiname Žalgiris su puikia pergalė, su fantastišku polimu prieš komandą, kuri daug ką mokino, kaip reikia žaisti puolamą į krepšinį. Galbūt ne viskas sekdavosi Anadolu komandai šio sezono pradžioje, bet didesnė dalis Anadolu problemų buvo susijusi su žaidimu gynyboje, o šiandieną ir Anadolu polimą Žalgiris sustabdė, ypač antroje mačio pusėje. Ir nors visą laiką tarsi būdavo toks jausmas, kad štai tuoja Anadolu komanda gali sugrįžti į rungtynes, Žalgiris užgesino visus tokius bandymus sugrįžti ir švenčia iš tikrųjų įspūdingą. Įspūdingiausia šį sezoną pergalė, kuri panašu yra ne paskutinė. Čia dar kartelį įspūdingiausias epizodas šio vakaro rungtynėse. Man labai patiko, kaip Geoffrey Lovernas sirgo už Žalgirio komandą, sėdėdamas ant suolo, tiksliau negalėdamas nusėdėti ant suolo. Bet pasižymėjo jis ir aikštelėje, kurioje netrukus. Turėtumėm sulaukti karštų interviu. Eizo pradžia ir fantastiški jo metimai. Tikrai buvo didžiulė paspirtis ir didžiulis starto šūvis, su kuriuo Kauno Žalgiris pabėgo nuo varžovų. Eizas šiandien sužaidė geriausias savo rungtynes ir jis dabar čia. Double digit lead after the game. What guys led you to that convincing victory today? We followed the scouting report. The coaches did a great job of keying in on the specific plays, the way the guys like to play and what they look for. And we did a good job of not allowing Mises primarily as the main ball handler to drive and create. He's a great player. He can score, pass, play defense. So we wanted to limit his ability to get everyone involved, and that helped us a lot. How was it important to start off this game with the great energy and great runs like you guys did? It's very important for every game, especially first home game and against a great team like Evers. It's important for us to come out and let them know that we're here to compete. Everyone knows that, you know, they're the better team coming into this one, and the only way we have a chance is if we try, like I said earlier, at halftime, throw the first punch. Nigel, you know the capacity of the loudness in Žalgirio Arena today. The arena wasn't full because of the obvious reasons, but today you guys played your first game in Kaunas. How did you feel? Felt pretty good. It's always good to be home. Our fans are the best fans in EuroLeague. It's unfortunate we couldn't have a usual sold-out game like they always do for us, but the fans that showed up were great. We appreciate them, and we're happy we were able to give them a win. Thank you, Nigel. Thank you. Nu ką, mums labai reikėjo šiandieną sustabdyti pagrindinį jų žaidėją, tai yra Vasilija Micičių, kuris įtraukė jų visą komandą žaisti geriau ir mums iš esmės tai pavyko padaryti, taip pat pavyko sužaisti su tinkama energija. Mes labai norėjome įrodyti, kad galime žaisti prieš tokią komandą kaip Anadolu Efes. Namuose taip pat labai buvo svarbu, kad žaidėme pirmas rungtynes namuose savo puikiausio Eurolygos fano akivaizdoje. Absolutely. Like, the start of the game and the start of the second half were extremely important for us. Efes has played extremely strong in the first quarters, so we had to be sharp there. And then with the little lead there, it was very important to come out strong. And I must say, the guys also like fueled energy from the fans. You know, like, this is the first game with fans in such a long time, and these were only 5,000. You know, like, it felt amazing. So the fans played a huge role as well. Were the fans, or what was the reason behind that good start of the game? Because during the first three games in this season EuroLeague, Žalgiris showed the worst offensive rating
as in the whole game. So what was the reason behind this good start? Yeah, you've done your homework. I don't know. The only thing that we did was we emphasized it. Like we said, hey, guys, we didn't tell them we had horrible starts, but we said, hey, guys, we need a good start. So there is no more analytics to it, but I agree, we had problems so far. And this was good today. Perfect start so far. What are the thoughts behind before the next game? The important thing is that we get our bodies right now because we have been on the road for a long time. And then the next game is on Sunday. It's going to be a very, very difficult game. But right now we've got to regenerate and then get our minds and bodies right for that game. Thank you, coach. Congrats. Thank you very much. Labai stiprios pradžios buvo pirmajame ketvirtyje ir trečiajame labai galingai įėjome. Tai buvo labai svarbus momentas, nes Anadolu Efes žaidžia galingai tose pradžiose, todėl mums labai reikėjo smūgiuoti pirmiems. Man atrodo, kad mano žaidėjai pasikrovė nuo fanų, taip jų buvo mažiau negu įprasta 5000, bet jų buvo ir tikrai Žalgirio krepšininkai šiandien žaidė su dviguba energija. Ta pradžia, sako, iš tikrųjų buvo mūsų problema, aš nestudijavau statistikos ir pagyrė mano kolegą Rytį, kad padarė savo namų darbus, bet nuo tos pradžios daug. For Žalgiris team, what were the main reasons that you guys achieved the victory after amazing second half? I think we played much more aggressive than them. They looked a little bit tired, so we played with better energy and that was the main reason, I think. As a Žalgiris experienced player, you know, what's it like to play in Žalgirio Arena, in full Žalgirio Arena? Today, the arena wasn't full because of the obvious reasons, but how was it fun to play again in Kaunas with the fans? Oh, so fun. It was a long time. We had a couple games away without fans, so amazing feeling. Thank you very much. Thank you. Agresyvumas, mūsų energija ir agresyvumas buvo pagrindinis faktorius, sako Lukas Lekavičius. Varžovai buvo šiek tiek vangesni arba labiau pavargę ir ta energija mums labiausiai padėjo. Ir aišku, fanai geriausiai Europoje, kalbėjo ir Nigelas Geizas, apie tai sakė ir Martinas Šileris, kuris dabar kalba apie tai, kad tiesiog reikia pailsinti kūnus. Žalgirio išpuolė toks tikrai didelis maratonas. Maskvos srities Chimki, po to Belgradas, po to dabar mačas čia, Kaune ir sekmadienį jau laukia rungtynės Lietuvos krepšinio lygoje. Kito laiko mes pailsysime kūnus ir bus galima pagalvoti apie kitus iššūkius. Kiti Žalgirio iššūkiai yra kitą savaitę, lygiai po savaitės, kitą ketvirtadienį Žalgiris žaidžia dar vieną mačą namuose ir turės dar vieną didelį iššūkį, visai neblogos sportinės formos Valencija, sukuria dvikova. Kitą ketvirtadienį tuo pačiu laiku toje pačioje vietoje ir greičiausiai su ta pačia energija. Ergino Atamano veidas byloja apie tai, kaip gerai šiandien žaidė Žalgiris ir kaip prastai privertė Žalgiris šiandien žaisti Ergino Atamano kareuną. Šiandieną su tuo ir baigėme šią transliaciją. Ačiū visiems, kurie žiūrėjo. Su pergalė, su puikiu jausmu. Rytį, pasakyk dar kažką. Ačiū visiems, stebėjusiems ir gero vakaro. Gero vakaro ir iki susitikimo kitą ketvirtadienį. Turkish Airlines EuroLeague in association with...